Turiu klausimą, kokia paslaptis? Kodėl tu 3-8 atrodai taip, o aš 2-4 taip? Ar čia dabar bus pats geriausias mano karjeros triukas? Sako, ponios ir ponai, gumytė ne tik tai dingo, jinai atsirado jūsų vyno tauriai. Jinai sako, pizdėts, geriausias magas, kokį mačiau! Klaidas iškrytas dėjus. O ką aš yra? O ko jie dirba? Tai pradėsim nuo pradžios. Žinot, su blizgučiais apsirengiau todėl, kad šį vakarą norėjau parodyti jums, kad mano vaikystė buvo... Prieš šau, tu sakai, kad nori ateit labiau pabazarinti, nenori performinti. Aš noriu tau parodyti triuką. Galima? Super. Galima man parodyti, Martai, triuką. Labai noriu pamatyti. Dingo kortą. Šakės. Korta dingo, bet žinot, kad su mumis buvo visus bazarus? Mantai, ar galėtum patikrinti tavo vaiko batuką? Prirūkisios tu, marihuanų. Gerai, aš noriu iš karto paklausyti, tikriausiai žmonės irgi galvoja, kodėl blizgutis? Todėl, kad, aš visą gyvenimą, šiaip kai manęs klausdavo, ko tu nori būti užaugęs, ir kai aš pradėjau magiją domėtis ir kūriau, ieškau, kaip ten save pateikti, aš visada gyvenime norėjau būti dviejų dalykų, dėl to aš dažnai su kostiumu būnu, tai yra Jameso Bondo, ir Franko Sinatros mišinys, o gavosi Jamesas Bondas ir Cicinas viename. Ir žinokit, ir man patinka, o ką jūs padarysit? Ką randu humanoj tai? Man keista, tiesiog tu esi pirmas svečias, kuris ant mėgstinio daugiau blizgučių turi, negu aš plaukų ant galvos. Čia labai keista. Šiaip Cicinas, jis absoliučiai privatizavo blizgučius ir šokėjo su plunksnom ant galvos. Šiaip jis yra mano bičiulis ir jis yra žiauriai fainas žmogus. Mes su Ryčiu esam daug renginių dirbę. Tai yra vienintelis atlikėjas, kuris, pavyzdžiui, 20 minučių prieš pasirodymą, jis jau stovė pasiruošęs, su rožėm, aš kažkada ten pristatinėjau tortas, kažkas turi būti jo išėjimas, ir aš vedu renginį, ir aš ateinu į persirengimo kambarį, ir jis stovė su rožėm. Kada man į sceną? Rytis, sakau, dar 20 minučių ramiai. Ryti pirmadienį, blėto, šeštadienį ant senos. Ką tu diri? Man tai atrodo, kad Cicinas kaip aprengė to šokės, tai man atrodo, kad jis yra ant LSD ir jis gal, kad kalakutai ten. Blėjo, ten labai surrealiai atrodo to šokės, kartais kaip pasižiūri. Kur jaučiu, ten būna to šokės keišiausiai šventi, kur tiesiog tėtos 50 metis ir 8 šokėjo su plunksno man galvos, kur net nelabai tinka seni, žinai. Jo, tu čia šiam kvadratų būtenų nepasikviestum. Jo, krasnuchui. Jo, pas mane. Tu savo, gerai, nesakysiu gal adresu. Bet... Tu esi kortelės kodą per bazarą pasakęs. 80046, primenu. Kas pizins? Aš manau, pamatytų, pagailėtų, dar įmestų man babkių. Tu esi kažką prisišnekėjęs kada nors gyvenime. Va, pavyzdžiui, va kaip ten adresą savo netyčia pasakęs, ten kortelės numerį. Kiekvieną kartą, kai išgėręs kam nors paskambinu, tai būna prisišnekėjo. O tai tu ką tu? Aš tau pasakysiu, bet kuris žmogus, kuris yra šiaip ėjęs į sceną, ar bazarinės, ar kalbėjęsis, ar šnekėjęs, visada nusišneka. Bet kuris geriausias vedėjas, bet kuris politikas iš tikrųjų nusišneka. Bet man visada įdomu girdėti, kur ir kaip žmonės nusišneka, nes nusišnekėdami labai dažnai pasakom labai daug tiesos ir... Žinot ką, šiaip labai faina, kad pakvietėt. Faina būt pas jūs, ačiū labai tiem, kas atėjo. Čia dabar nusišnekėjo. Ne, aš pagalau. Aš pagalau, tikrai labai smagu. Ir... Mes jau tave gainiojomės nuo kokio, nuo Liepos ir pirčio mėnesio. Jo, mes bandėm prisikviest. Taip. Dabar tik tai pavyko, bet labai smagu, kad atvarė. Jo. Man labai patiko iš karto energija. Man tas tik atvarė, nu, rodyk. kaip čia kas. Tai man labai patiko. Tu turi labai užkrenčia čia nuotaiką. Jo, šitas yra, tu turi tą šypseną įsijungęs, sėdi visas gražus. Ir įdomiausia, kad visi galvo, aš iš tikrųjų, žinai, šiaip kaip ir dauguma komikų, kaip dauguma, žinai, nei jūsų, nei mano profesijos normalų žmonės nesirenka. Ir aišku, kad yra kažkokių problemų, yra kažkokių dalykų. Ir tikrai žmogus, kad gerai juokautų, pavyzdžiui, scenoje, nu tikrai turi būti ir intelektualus, ir turi turėti kažkokią tai gilesnį matymą ir taip toliau. Ir su tėčiu problemų. Šitas padeda irgi. Tai žiūrėjau. Ne, čia gal prakėtas.
Nu gerai, blėt. Jo, tai dėl nuotaikos. Aš tau turiu klausimą. Aš tik pasakys dėl nuotaikos, daug kas galvo, gal čia feikas. Man šiaip žmonės kartais triggerina tai, kad aš šypsaus dažnai ar gerai nusteikęs būnu. Bet, žinai, gyvenime ir taip yra daug rūpesčių. Mano darbas yra kurti žmonėms šventį. Ir aš nuo širdžiai, kad važiuoju į renginį, aš ir šiandien atvažiuoju visada valandą anksčiau, ar apsižiūrėti vietą. Pasiruošti, gerai nusteikti, man būna laudienų, aš esu turėjęs tokių renginių, kur aš atvažiuoju, aš sėdėdavau mašiną ir galvodavau, aš dvigubai tiek sumokėsiu, kad man nereikėtų šiandieną dirbti, nes neturiu kažko, bet būna taip, kad aš pamatau žmonės, nes mane šiaip užkrečia žmonės, man labai faina, pas mane yra buvę taip, kad aš esu turėjęs pasirodymą senelių namuose, iš 10 žmonių 6 miegojo, 3 jau beveik nebebuvo ir ten viena močiutė. ir viena močiutė. Ir aš galvoju, aš turiu vieną sakis, kurios į mane žiūri, man tai, you should do your best. Ir taip yra, bet čia ir gyvenime, žinokit, teisybė. Ar einat į vakarėlį, kiek aš renginių esu turėjęs, fantastiškų renginių. Ir supranti, ir aš galvoju, ateina žmonės ir jie taip nemoka pasidžiaugti, super muzika, super dekoras, ten kurta, ieškota, aš darau triuką. Žmogui, blėt, virš galvos stalas skraido, o jinai sėdi, lyg tai būtų kiekvieną dieną, žinai. supranti, ir galvoju, what the fuck, ir aš savo pasakiau, kad man tai, gyvenime ir taip yra daug dalykų, ir aš šiaip aš turiu ten momentų, galėsime tai pakalbėti, ir žinai, kur ir aš įsikrovęs parenginių jaučiuosi, ir aš žinau, kas yra panikos priepolė, aš žinau, kas yra turėti dalykus, kur tau atrodo, kad nu, iš tikrųjų juodas periodas nesibaigs, ir atrodo, tu turi viską gyvenime, ko reikia, ir staiga niekas tavęs nedžiugina. Ir tu supratai, žinai, kad ten nei pinigai, nei ten alkoholis, nu, čia aišku, mes ne, bet va, alkoholis nepakeistų ir nepadarys. Aš jau nuo penktadienio nebegeriu. Bet kiekvienas išėjimas man prie žmonės yra garbė. Ir aš šiandien atvažiau galvoju, ir aš visus pamačiau, galvoju, o fuck, aš negalau, kad pas jūs tiek žmonių bus ir okei. Okay. aš jau gal reikėjo kažką labiau pasiruošti ar padaryti, nes tai yra atsakomybė. Ir aš atsimenu, aš gerą bičiulį turėjau savo kaip administratorių, asistentą, tarp kitko jis yra čia šį vakarą su mano, žodžiu, bičiulis, labas, ir matau, kur sėdė. Labas bičiulis. ir žodžiu, Bairis, Bairis, gal žmogus nenori, jo. Ir Bairis buvo tas, kad mes važiuojame į renginį ir aš būnu prieš renginį susikaupęs, ramus, toks kartais ir low mood'e, ir aš nuinu, ten susušukuoju, apsirengiu ir aš einu, nu ką, pradam renginį. Ir jis tik po kiek laiko paklausė, man tai, o tu tikrai tik susišukuot nueini, ar tu... Išgeri kokios kavos, ar ten, sako, aš tikrai nuoširdžiai... O tu gal per nosį kavą geri? Kad jis galvodavo. Šiaip geras numeris būtų. Bet žiūrėk, magija yra teisykla. Antroji dalį padarysim. Taip. Nupirkit man kavos iš 100 €, aš nagi padarysiu antroji dalį. Bet magija yra teisykla, jeigu kažkas vienoje vietoje dingo, kitoje vietoje turi atsirasti. Sugalvosim pabaigą, kokią nors įdomią, pavyzdžiui, nežinau. Pabaiga labiroj, blėt. jo. Dabar su rūbais paskui bėkaro, o čia. O žiūrėk, o nėra, kad, pavyzdžiui, jeigu jau at some point jau yra nebe magija, o tas žmogus tiesiog frikas yra. Kaip, pavyzdžiui, aš esu matęs video, kur čiuvakas išgėrė pieno ir tada iš akies tiesiog šaudyt pradėjo tą pieną. Tai čia ne magija, tu tiesiog genetinį sutrikimą turi. Jo. Arba jeigu bičas per laivus alėjų geria. Ne, čia yra legenda. Žinai, aš visada galvoju, kur yra menas ir kur yra, žinai, kokia nors nesąmonė. Čia buvo kažkokia meno instaliacija, kur padegė šiukšlių dėžę, neva skatino sustainability, mum priminė, kad mes su šiukšliam deginam savo planetą. Ir aš žinau, degantį šiukšlių dėžėje, nu čia menas ar čia yra, nu, jau kažkas tiesiog absurdas. Ir aš pagalvoju, jeigu tai pritraukia žmonės, jeigu jiems smagu ir faina, okei, okay, jeigu tai nekenkia ten gamtai, nekenkia vienas kitam, neįžeidinėja kažko per stipriai, tai... Man šiaip posakys deganti šiukšlių dėžė, tai čia kai Širinskienė užsidega cigaretę. Primant. Galėtum tai pavadinti, gal nežinau. O mes galim pavardėm žmonės? Galim, čia yra interneto grožis. Širinskienė, nahui, Belickaitė irgi, kurva. Gerai, Deivis tiesiog dabar Deivio hit listas, karočia. Gerai, eina, dabar toliau. Top 3 nemėgstamiausi žmonės. Gerai, kas dar tau nepatinka? Širinskienė, Belickaitė, Hitleris, in that order, Raukai. Wow. Ai, tai tu matai Belickaitė Žalgirio varžybose? Man toks... Belickaitė, man atrodo, kad Belickaitės tik tokį labiau kenkia, negu kito žmogaus pasaulyje žiūra. Ar Belickaitė...
Gerai, ar Belickaitė nutėsi autostradų? Ne. Ar per Belickaitę aš noriu TikTok'o programėlę įsitrint? Taip. Viskas. Viskas, tokiai, su kuo tu pykstiesi iš... Nežinau, Dalia Belickaitė, jeigu žiūri, man tai tu nieko, man tai tu faina. Ne, man tu kaip moteris graži, tipo, viskas gerai, tik nebekurk. Vienintelis šia dalyk, šiaip viską daryk, tipo, viskas gerai. Čia žinot, kaip tas momentas, kaip po kalėdų vakarėlio tėvukai pasėdė po vakarienės, pradavo ryt apie politiką, apie, žinai... Aš net negeriu, jau ne, man... Būna šiaip tas, kur jeigu giminiai kažkas pakankamai išgeria, pradeda pirštus lankstyti ir sakyt, ko nemėgsta, bet iš žiauriai artimo rato, kur ten... Gerai, dabar taip, Karolį krikštamote, pizda. Daiva, karočia, bais irgi, nu, 92, karočia, nebegraži yra. Kur tu, matai, ne, jam nereikia lankstyti srodu, va tu, nahu, Algi, what the fuck, blėt. Tai čia yra interneto grožis, kad mes, nu, turim kūrybinę laisvę, bet to pačiu ir galima pasilyst lengviau gal. Yeah. Žmonės nustemba kartais, aš iš tikrųjų mėgstu keiktis ir aš keikios, kai nervuojos, tai jeigu man yra įtampa, man labai padeda nuimti, kadangi aš šiaip nerūkau, tai man reikia kažkokį būdą rasti kartais... Reikia savo nuodėmę kažkokį turėti, ne? Jo, aš kartais pavaro, aš net prie savo močiutės buvau nusikeikinę, man tukai, nu, bu geras, nu, truputį ramiau, ne prie kūčių spalo. Močiut. Aš savo močiutę raustinu dažnai. Tu, ble, ne bazarinko, pilk, matai tušę, na. Aš būna močiutė, mano močiutė klubė labai faina, jinai yra buvusi medikė, jinai, o medikė kažkaip turi tą tokį gerą jausmą juodojo humoro ir jai 88 gal dabar, bet ne vis dar šviesaus proto ir aš jai būna gimtadienį paskambinu ir ten sakau, močiutė, su paskutiniuoju. Jinai teizo, aš tau duoju, toliau būna, močiutė, jinai paskambinu ten po renginių kokias 4 dienas, 5, nes mes su močiutė beveik kasdien susiskambinu, aš tikrai ją labai myliu, labai gerbiu ir mes tikrai gražu ryšį turim ir aš jai paskambinu po 4 dienų mantukai, ačiū, kad tu malonu, kad paskambinai, aš taip laukiau. Aš sakau, tai dar gyva, jo, viskas gerai, ate. Aš jai paskui perskambinu, bet būna toks, aš tave užmušiu, tu baigti, žinai. Tai. Okay. Aš norėjau biškį atgal grįžti prie renginių temos, kitus, kur tu, blėma, klaus. Pavyzdžiui, mum būna, kai mes ten dapinam, būna, tipo, zaibys publika ir visada būna vienas bičius, kur nesijuokia, taip. Ir nori jį visada prajuokinti, tau būna irgi, nu, spėjau yra buvo momentų, kada vienas blėt visada surūgęs ir jį nori entertainint. Ar yra tai buvo ir ar yra pavykę? Jo, žiauriai geras klausimas. Aš šiaip tai dabar nusprendžiau mokytis. Tiem, kuriem patinka, kurie kaip tik žiūri, tai jiems yra atiduoti visą širdį ir džiaugtis, nes tu šiaip gyvenime yra labai gera pamoka, kurią aš išmokau. Tu per jėgą niekada nebūsi mylimas, tu per jėgą niekada nebūsi gerbiamas, tu per jėgą nepriversi niekaip žmogaus pamėgti. Ten žmonės turi tokių trigerių kartais. Tu gali būti puikiausias žmogus, bet tu gal priminsi, va, ten kokį nors, nežinau, žmogų, kuris bulino vaikystėje, dar kažkas žmogus automatiškai tavęs. Tu gali turėti savybių, kurias žmogus labai labai norėtų turėti. Ir man yra buvę renginį, kur priejo vienas žmogus ir sako, ir aš visada svečius renginiuose pakalbinu. Ir aš prieinu, sakau, kaip jūs laikotės? Sako, nelabai. Sakau, kas ne taip, gal galiu kažko padėti, gal kažko trūksta, gal kažkas ne taip, žinai. Sako, man jūs nelabai patinkat. Bet ta prasme, aš gerbiu žmogų už didelius kiaušus. Už darumą. Jo. Ir labai faina. Ir aš jo klausiu, sakau, žinot, sakau, aš pats savo nelabai patinku, bet sakau, davai darom tai, kas įmanoma geriausia. Sakau, žinot, aš sakau, kartais mes persistengiam. Aš jau jaučiau, kas įtrigina, tas žmogus buvo labai stiprus intravertas. Mm. Ir tas renginys, o klientas norėjo daug efektų. To daug energijos, žinai, tas, nu, jie darė ten kažkokį su daug technikos, su daug šviesų ir viso kito, ir tam žmogui buvo viskas pernelyg intensyvu ir natūralu, kad aš tiesiog buvau kaip vedėjas, jam too much, bet aš nusprendžiau, kad reikia dirbti tiem, kuriem patinka, tie, kurie nori, tiem, kuriem reikia jūsų, tiem, kuriem nereikia, jie atsargiai patys prieis, ir aš esu tiek kartų turėjęs, kur žmogus žiauriai susiraukia sėdi ir jaučiu, kad kažkas nu, nepatinka, netvarkoji. Būna, kad aš pakviečiu kartais į sceną, pavyzdžiui, merginą, kuri man padeda atlikti kažkokį triuką. Būna vaikinas net pavydį, kad aš ją pakviečiau ir ten dėmesį parodžiau ar bairį mečiau, ar dar kas nors. Ir jeigu pasilaižau, pavyzdžiui, senai irgi supyksta.
Ne, už tai nepyksta. Oi, už ką ten pykti, aš paėmiau, užnuvėriau jį už nugaros, kuročio, išėmiau lyvčiką ir ant manęs supyko. Oi, nu, oi, raziną paliečiau dabar. Aš dabar blogėjau. Taip vadinimu, moteris. Tai žodžiu, ir tai būna... Žodžiu, ką be padarytų, nu vis tiek, žinai. Ir dažnai tas žmogus, kuris būna labiausiai susiraukęs, po kurio laiko ateina ir sako, blamba, kaip faina buvo. Fucking amerikiečiai turi tą posakį, kai mano vienas pažįstamas bičiulis magas ir kai jisai dirba ir jeigu salėje sėdi žmogus susiraukęs, jis sako, are you having a good time? Ta žmogus sako, yes, tell it to your face. Ir lietuviai labai dažnai mes kartais pamirštam, net man būna, kai būna kažkas amazing, aš tik scenoje esu. O gyvenime būna, kur... Bet čia ir yra smagiausia perti žmogaus emociją, tipo, kai jis buvo kitoks ir tu jam duodi visiškai kitokią emociją, nors jis buvo netgi priešiškai nusteikęs. Aš, pavyzdžiui, turi visada galės ir tu savo nedai pasidinti. Aš tai maždaug matau, kuris bus, tai aš ateinu ant senos ir aš matau bičiukas sėdi su kepuriuku, bletuks, rimtas sėdi. Ne, sižiūrėjau. Aš, kai kalėjimo žargoju, turi iškirsti vierchą, kad kiti juoktų, žinai. Tai aš maždaug taip bandau padaryti. Matai. Yra stand-up'e komedijus turi didžiulį privalumą, jeigu tai yra kokia nors asmeninė šventė. Nu, įsivaizduokit, kurio nors iš jūsų vestuvės su žmogum, kurį jūs beprotiškai myli. Tai jums tai yra labai svarbi šventė. Ir žinai, kai žmonės myli, yra visada truputį jautresni. Jiems, aš mačiau net kiečiausius bičius, yra buvę pas mane renginiuose su apykojam žmonės ir šventė atvykę ir taip toliau. Ir aš mačiau, kaip ties taip. Tai. O, mano tečio vestuvės buvo. Mes apykoje ateina. Mama, reikia 10 valandą būt namie. Gali greičiau biškai. Taip, 4 valandą renginys prasidėjo. Ir žinai, ir ten yra subtilių momentų, ten yra žmonės kartais laukia jaunas, ir tu negali kai kurių dalykų daryti, ką jūs galite stand-up'e, jeigu žmogus pradėtų replikuoti. Prasme, nu, lengvai ir aš rasti skanų gerą būdą tą žmogų nusodinti. Ir pavyzdžiui, vienas iš dalykų, kurį aš išmokau scenai, Zygmundas Freudas, mano mėgiamas, visada sakė, kad giliai širdyje visada žmogus trokšta tik vieno dalyko – meilės. Ir net pats agresyviausias, pikčiausias, toksiškiausias žmogus, kokį jūs pažįstat, dažniausiai jam reikia tiesiog apkabinimo. Ir iš ten ir kilo ta idėja, pavyzdžiui, jeigu ten, nežinau, draugas puikuojasi jums kokis naują fainą automobilį nusipirko. Ir gali būti, kad tam žmogui visiškai neto reikia, o tiesiog jam reikėjo apkabinimo, nes visi žino, kad jeigu didelis automobilis, žmogus kažką kompensuoti, bando dar kažką. Maža bibi. Taip, ir nebūtinai tai gali būti dar kažką pripažinimo stoką. Jeigu kažkur kažkas labai didelis, tai kažkur kažkas turi būti ir maja, kažkur taip, kažko trūksta. Taip. Ir aš supratau, kad... Aš esu didelis, tai man mažų porcijų reikia. arba mažų vaikų. Gerai, man tai. Jo, tai žodžiu, draugiškumu kartai, žinai, tokiu gerumu priėmimu ir jeigu tu pamatai tame žmogui irgi kažkokį, žinai, grožį, tu gali visai fainą būdą rasti. O kaip tu randi, pavyzdžiui, jeigu kažkas per privačius renginius ten biškį heiklina, biškį kažką daro, kaip tu įsivartai, kaip tu ir sakai, tu čia nėra stand-upas, tu negali ten eiti ir duhinti po realiai žmogaus, kaip tu įsivartai, ar gali, pavyzdžiui, pavyzdžių kažkiek duoti? Žinai, yra keletas dalykų šiaip. Pirmas dalykas, tai man faina, aš savo šaukai darau, arba kai dirbu, aš taip atrodo, kad aš ten pasipuošiu kostiumus, sveiki, žiūrėkit, koks aš fainas, ir aš visada įdedu net rimčiausiose savo pasirodymuose bent keletą triukų, kur aš truputį metu stand-up'o bairių apie save ir ant savęs. Nes tu negali niekada pasakyti nieko ant kito žmogaus, kol tu ant savęs nepavarai. Tu turi 5 bairius ant savęs, gali tada vieną ant kito. Aš niekada nenoriu pasirodyti, ne man, žinai, jeigu ten man pradėtų heklint, aš laisvai galėčiau, aš žinočiau, ką atsakyti, tam žodžiu, aš paraustint, man dar ten užvažiuot, aš tikrai turėčiau ką pasakyti, bet aš tada galvau, o kaip mandagiai neužgaunant, kad ir jam smagu būti, pasakyti, kad jis debilas, bet viskas labai gerai, mes džiaugiamės, kad tu čia. Geras tu durnis. Tai va, tai kartais reikia tik tai laiko truputėlį leisti ir tu nieko nepriversi. Jo. Tu nepriversi žmogaus gerai leisti laiką, jeigu to nenori. Man yra buvę vestuvės, žodžiu. Aš vedu vestuvės ir nuotakos geriausia draugė šalia sėdi. Ir jinai kažkokia tai nelaiminga, žinai, užsiraugo. Ir viskas faina, smagiai eina. O jinai tokia, ir aš jaučiu, kaip jinai vaiba viso stalo sėdinčių žmonių. Nu, žinai, vienas žmogus visada. Ir aš prieinu prie jos ir sakau, ar viskas gerai, kaip tu jauties, man patinka su žmonėm pabendrauti, aš visada prieinu. Ir jis sako, nelabai. Sakau, kas ne taip? Jis sako, pizdės, kaip mane baisiai padažė. Ir aš supratau, kad tai mergaitė, jinai ten kėlės ryte, važiavo pas make-up'erę, mokėjo ten 200 tuos eurų ar kiek už tą make-up'ą. Ir jinai laukia tos draugės šventės. Ir jai visą dieną sugadinta. Bet galvoju, kartais kaip reikia mokytis, biškį dirbti su savim, kad
tokie menkniekiai negadintų nei tau, nei kažkam kitam, žinai. Tai ką pasakai? Nes man aš jai sakiau, mes einam išgerti kokteilį, tu primažinsim šviesas ir tu atrodysi puikiai. Taip, tu ką tik moteriai pasakai, tu tamsoj gražesnė būsi. Ja. Dabar man tas davė tokį pasitikėjimą būstą panus, jeigu nepasitikit savim, šviesą, nachui. Bet žinok, apšvietimas šiaip labai daug lemia. Net yra tyrimas padarytas, kad pavyzdžiui, seksualesnis kūnas buvo rodomas nuogas kūnas ir šiek tiek pridengtas arba šiek tiek šešėlėje ir natūralu, kad labiau paliečia ir visada seksualesnis atrodo truputį pridengtas kūnas, nes mūsų fantazija visada sukuria daugiau įdomiau. Norisi paslapties. Taip. Čia magija ant to irgi yra. Dėl ko magai neatskleidžia neva savo paslapčių? Aš galėčiau visą savo paslaptis jums atskleisti, aš galėčiau papasakoti, man dar net norėtųsi, jūs pažiūrėkite, kiek ten kažkokių įdomių niuansų yra, bet tas, kad va, tu kažko nežinai, yra didžiulis traukos toksai momentas, kuris wow, įjungia intelektą, kas ten yra ir taip toliau. Jūs pažiūrėkit, pavyzdžiui, kaip tau žmogus atrodo, kai ten deitina žmonės mėnesį, kelias savaitės ir, pavyzdžiui, 10 metų. Nu, natūralu, kad ir ta meilė keičiasi ir kai kurie kiti dalykai. Net šiaip vienas vat, iš psichologinės manipuliacijos būdų ir psichologija turi tokį posakį, faini, normalus ir šaunus mums atrodo tik tie, kurių mes dar pakankamai gerai nepažįstam. Nes kai tu žmogų geriau pažįsti, tu pamatai jo demonus, tu pamatai, kad net aš esu matęs nuostabiausių, sėkmingiausių žmonių ir Lietuvos šou biznių, ir pasaulio šou biznių, kurie atrodo viską turi, tokie faini. Ir aš gyvenime sutinku ir jie visiškai nėra tokie faini. Na, girdi, ne nadukai. Tai nadukai. Aš atsimenu viską, ką ten kalbėjai. Vis girdu, aš jau savo. Po pusės metų ragiukos pradėjau rodyti. Tau pradėjau? Taip. Ne, aš su šito dalyku sutikčiau ir šiaip tu labai protingai kalbėtų psichologiją baigiai, jo, mes šiandien sužinojau, kad aš mokus tą patį dalyką. Aš galiu biškį pertraukti. Tu ėjai normaliai, sakai, ir tada į Maybachą biškį ir aš gal, tu labai protingai kai kalbėtų, gal darugai pysės, ko sakysi, tikrai, sorry, pas mane, turėjau pasakyti. Jeigu pas tave rankoviai kortas, pas mane rankoviai Maybachas yra, aš galiu bet kada ištraukti, bet kada, tu paklausi normalus klausimą, aš sakysiu, nu, blėt, dalin kortas. Gerai, klaus, sorry. Jo, mes, aš šiandien sužinau, kad mes pasirodo studijuojam, tu studijavai, aš dabar studijuoju tą patį dalyką, VU psichologija, ne? Jo, psichologija. Psichologija. Aš pradėjau studijuoti Vilniaus universitete, pirmiausia filosofiją aš baigiau 4 metus mokiausi ir tada aš įsto... Tiesiog tada pagalvojau. Panasi filosofos kurva. Ką čia įsidėstu? Tai vis tiek visi mirsim. Memento mori, ką aš. Jo, aš atsimenu, žodžiu, mano kai kurie profesoriai buvo labai depresyvus, aš buvo, blėt, reikia kažką keisti gyvenime, nes, bet žinot, kas įdomiausia, pats nemėgstamiausias mano klausimas iš visų, kuriuos aš girdžiu, apie bet ką galit manęs klausti, skirius vieną dalyką, tai yra, kai manęs klausdavo ir žurnalistai kartais, ir mano karjeros pradžioj draugai, o kaip tavo tėvai žiūri tavo darbą. Ir okay. Man taip kaip įsitrinsiu tuoj po klausimą. Tada. Ne prostitutė, sakau, kad tai man niekada netėjo, kad mano darbas tai yra laisvai samdomas artistas, magas, kad, bet žinai, mano tėvų draugam, kai kuriem tarybinio tokio mąstymo atrodė, laisvai samdomas artistas ir dar kategorijai, nu, žemiau už mus yra tik tai žonglieriai ir klaunai. Tai, žinai, tai atrodė taip, bet mano tėvai visada mane labai palaikė. Jie labai džiaugiasi. Jie matė, ta prasme, aš nuo 16 metų jau dirbdavau renginiuose. Galėsiu pasakot, kaip stripakuose sudirbęs ir taip toliau. O tikrai perėsim prie šitą. Ir aš nemėgau už to klausimo, kaip tavo tėvai žiūrėjo į tai, kad tu va, ten būsi magas. Ir aš visada jokais atsakydavau, kad jie sakydavo, nu man tu, kai labai faina, kad tu nori būti magas, bet tu įsto kažkur susiras ten normalų darbą. Ir aš tada įstoju filosofiją ir jie sako, ne, geriau būk artistas. Ir tai žodžiu, kai aš baigiau filosofiją, aš įstoju psichologiją, nes man tai buvo be galo įdomu. Ir kai manęs klausė, koks mano geriausias triukas, tai ten kažkokia investicija. Tai buvo geriausiai investuotas mano gyvenimo laikas. 8 metai Vilniaus universitete, 8 metai studijų ir vis tiek neturiu normalus darbo. Bet žinai... Man čia labiausiai antireklamą jaučia. Ne. 8 metai ir nieko. Ne, tai buvo tikrai be galo ir filosofija be galo įdomu. Tai labai gerai išmankština
ir intelektą, ir padeda pažinti ir save, ir žmonės, ir tokių gerų, žinai, dalykų duoda bazinių. Ir šiaip aš gyvenime įsitikinau, pavyzdžiui, mes čia sėdėm jokavom, mes pakalbėjom biškį ir prieš filmavimą, ir kaip ir mes kalbėjom, ir stand-up'e, ir magijoje lygiai taip pat reikalingas intelektas. Ir žiūrovas, kad intelektualiai įsitrauktų, ir nebūtinai. Nebūtinai. Du, ir pats tu turi, kad padarytum kažką, turi turėti aštų protą. Ir, žinai, čia atrodo kažkas beldžias. Tai jūs sakau, kad čia nėra. Tai va čia yra geras pavyzdys, kad tik protingas žmogus gali apsimesti durnu. Taip. Ir tik protingas žmogus gali gerai mokėti suvaidinti, kad aš nieko nežinau, čia yra geras. O tai gerai, pažiūrėjau, netgi Robert Eilis iš moterys meluoja geriau. Visai aktorius savotiškai. Tai, tai. Visai, blėt, jau vaidina, kad nori gyventi. Aš manau, kad čia yra savotiškas menas, tipo, vis tiek tu turi būti, aš manau, kad tu turi būti kaip įmanoma protingesnis ir apsimest kaip įmanoma kvailesniu, žinai. Ir tada žmonės atsipalaiduoja ir tu gali juos entertainint, man atrodo. Labai ypatingai scenoje tas dalykas yra, nes magija jau šiaip niekas nesijaučia patogiai žiūrėdamas magiją, nes jie, žinai, jeigu aš padaryčiau, kad ant šito stalo ten kas nors atsiranda, ar kažką ištraukiu, niekad nebūna, kaip faina, ne. What the fuck, kas įvyko, nes daiktai iš nieko neatsiranda, daiktai neskraido, daiktai, žinai, ten neįvyksta ir tai iškart įjungia žmogaus intelektą. Ir vienintelis būdas man, pavyzdžiui, kurį aš radau fainai smagiai pateikti, tai biškį ir pasijuokti savęs. Aš turiu triukų, kur aš vaidinu, kad man nepavyksta, kad aš nesuvaldau savo magijos, aš nesuprantu, kas daros. Ir jiems taip faina, nes tu, kai, žinai, kai tik tai kažkas mums bando parodyti savo statusą, mes iškart bandom ieškoti, o kas negerai. Aha. Kai tik žmogus biškį nusileidžia mums. O ką, pavyzdžiui, o yra ba, kad iš tikrųjų nepavyksta. Kad yra nepavykę, iš tikrųjų triukas. Ir ką darai, jeigu yra tai ba? Nes mum, jeigu bairis nepaina, pavyzdžiui, koks, tai skai, nu, gerai, pasižiūrėsiu namie tada. Ir dabar kitas. Eini prie kito, apie, jo. Dabar apie Bibi noriu biškį pakalbėti. Yra tokių bairių, kur, žinai, kartais tas nepavyksta, gali duoti tau pačią geriausią idėją naujam triukui, kad kur wow yra. Galvoju, kas iš tokių nepavyka, su galva praskėlęs vieną kartą su savo asistentai, bet nestipriai. Bet čia, nestipriai, bet čia backstage'e, ar čia? Ne, ne, scenai. Čia, karočia, opime buvom. Ne, karočia. Mes su Kristina darydavom tokį numerį, kur jinai įlipa į nedidelę dėžę, va, dar mažesnė už šitą stalą, ir aš ten sukišu tokius keturšonius peilius. Ir mes jau daug metų atidirbinėjom tą triuką, ir jinai čiučiu su didesniu kuoduku įlindo, ir jinai taip greitai iš tos dėžės nedingo kaip visada, o mes ten patidirbinai žino, kad aš uždarau durelės ir aš kiršu tokį storą keturšonį peilį ir aš jaučiu, kad tas peilis atsirėmė į kažką kietai minkšto ir aš žiūrėjau du variantai, kaukulė arba batelis ir tada žiūriu, kraujas iš dėžės nesisunkia. Pirmas geras ženklas, man. Lesson number one. Antras dalykas, jinai išlipa, mes lenkia, mes abudu uždusę, žinai, darėm tą triuką, jinai išroko iš dėžės ten ant tempo. Tau viskas gerai? Aha, tik galvą susimušiau. Gerai, sakau, lenkiamės. Bet man patinka, kad tu ant koduko viską permetai. Taip, taip. Bet jinai pati sako, man tai sorry, biškį jūs už... Nes aš iš tikrųjų išsigandau, bet čia yra vienintelis kartas, kai buvo kažkas tokio. Bet niekas nepastebėjo, ne to? Ne, ne, niekas nesuprato, okay, bet nice. Aš labai labai jaunos. Man tas triukas mes padarom jį per dvi minutės, man atrodė, kad aš jį pusę valandos ir aš galvoju, ir kaip įdomu, būna taip, kad aš atsistodavau prieš publiką ir aš žiūrėdamas į žiūrovus atidarau duris ir jinai dėžėjai, o čia aš taip praveriu duris, gyva ir krūta, gerai, tada! Tai kas būtų buvo, jeigu pradarai duris ir kraujo klaja? Jeigu pradarau... Pertrauką! Turim pertrauką. Ne, yra, pradarau duris. Trust me. Mūsų ir ką, dabar į senai eina mūsų rėmėjų nutrūkusi stiga. Laidai. Ir taip neišėjai tiesiai į krematoriumą. Bet tiesiog vienu padar gerai, gal kitą asistentę kas nors norit. Važiuojam kalpais bairis. O kitas bairis, tikrai tikras nutikimas, aš buvau žalias pradedantis magas gal 19 metų Kaune. Vienam renginiai labai fancy pakvietė mane parodyti triukų, kur aš eidavau prie staliukų ir rodavau klausimą.
close-up triukus. Ir aš turėjau tokį triuką, kur plaukų gumytės paėmų, jos ten susikabina kažkas tokio. Ir šitą bairę su pasakas, jei kas girdėjot, sorry, bet čia tikras nutikimas, kuris mane išmokė labai geros pamokos. Aš prieinu prie stalo, ten sėdi įmonės vadovė, ten kelios, keli žmonės dar aplinkui, ir jie va taip va gurkšnuoja, ir aš, sveiki, aš magas, norėčiau parodyti porą triukų. Ir žodžiu, aš paimu tas gumytės, ir čia aš turiu plaukų gumytę, čia kita, jos toj susikabins dėmesio, čia plaukų gumytė, ir aš įtempiu, ir aš per stipriai įtempiu, ir jis šauna į viršų. Bet tokiu greičiu, kad jie visi pagalvo, kad jis dingo, ir man visi. Ir tada atsiranda viena, kuri man sako, šitą žinau, čia šitas į rankovę, čia šitą žinau. Kiekvieną, aš galvoju, blėt, aš tau parodysiu į rankovę. Aš žiūriu, ką daryt, ir prisiekiu, jos vyno tauriai plaukė gumytę, atsitrenkė į lubas ir tiesiai į vyno taurę. Ir aš žiūriu, viešpatė, dabar bus pats geriausias mano karjeros triukas. Aš sakau, ponios ir ponai, gumytė ne tik tai dingo, jinai atsirado jūsų vyno tauriai. Jinai sako, pizdėts, geriausias magas, kokį mačiau. Tai tikra istorija, prisiekiu. Jinai... Čia dar ne viskas. Jinai po to teina ir sako, mano vyras Batulį, galit mano vyrui šitą triuką pakartoti? Tai nepakartojama mažulė, ble. Taip, sakau, tai nepakartojama. Nesijauti to nėra, kad dabar prisiminė šitą ir blėt, mano pikas 19 buvo. Aš nebepakartosiu. Taip, taip, ir geriausiai. Bet žinai, aš tau pasakysiu, kad kartais tai būna, kad tu labai ruošies, tu labai jaudinies, tu labai kažko nori. Galvoju, kaip reikia kartais leisti likimui padaryti dalykus, žinok. Taip, ir kartais taip. Natūraliai dalykai gaunasi dar geriau, kai tu jų neforsuoji. Aš dėl to podcast'am nesiruošiu. Tiesiog. Aš matau. Kaip gausis, taip gausis. Jeigu Nedas pasiruošė zaibės, jei ne, kaip Dievas duos, bet tada jau kaip Dievas. Okay. O esi turėjęs kokį nors labai įsimintinų heklerių, kur aktyviai stengia supis pasirodymą? Ir kur arba po to, kur po pasirodymo jis prieina ir galvoja, kad tau padėjo. Ir kur sako, nu prašom. Jo. Aš esu turėjęs vieną kolegą renginių vedėją, kuris, bet jis buvo išgėręs labai keista, nes šiaip dažnai vedėjai, nu žinai, kaip ir stand-up ir gal ne heklina vienas kitą. Nu, bet čia... apie Šapranauską, žinai, apie mirusius gerą romaniją. Nes jis yra buvęs girtas, ten auksinius svagunus vedė kažką. Tai visi tos kartos girti vedė auksinius svagunus. Tai Valinskas nėra nuo 92 blaivas buvęs. Nu, bilet, jo, jis ten sus. Nu, gerai, pasako. Aš pamiršau, palaukit, ką. Apie heklerius, apie blogus klausiau. Tokių, žinot, aš nežinau kodėl, bet tokių labai kažkokių žiaurių, ne. Yra žmonių, kurie manęs nemėgsta, arba nusiteikia, arba Vizardas čia atvažiavo, okei, okay, ką čia parodys. Bet kai aš pradedu dirbti, kažkaip publika įsitraukia. Kažkam patinku aš, kažkam patinka, tiesiog žiūri mano triuką, kažkam nepatinku, bet jie tada žiūri, aš jį prigausiu, kažkam patinka mano, nežinau, asistentė, kažkam patinka ten muzika, žinai, kai... jo. Šiaip, aš žinau, čia nevas labai didelis seksizmas ir taip toliau, kodėl šalia vyro, nes pas mane visada yra vienas vaikinas, viena mergina, taip pas mane lygiai dirba, nieks neprikišo. Bet asistentė, žinai, yra visai kita chemija, kai žmogus yra šiaip, nu, mano asistentės yra profesijos, yra šokėjos, yra kai kurie dalykai, kurios, nu, kurios padaro ir ta chemija, pavyzdžiui, net jeigu tik lieki triuką, aš turiu apie Romeo ir Džiulietos meilės istoriją ir visą kitą ir kažkaip aš labai didžiuoju savo komandą, mane supa labai labai faini žmonės ir man kažkas labai gražaus yra tame klasikinėme mago, žinai, pasirodyme, kur ten kokia nors magiška asistentė iššoka, net Las Vegas'e, kai aš būnu, aš žiūriu, kai ta showgirl, kad ir koks tai atrodo kičas, kažkokia tokia, žinai, tame man yra faina show business estetika. Aš atsimenu nuo vaikystės, kai žiūrėdavau, aš galvodavau, okei, okay, va, kur noriu, kad būtų mano darbas, nors vienas mano pirmųjų darbų buvo tokiam ultra imperial naktiniam klube, man pasirodyti reikėdavo 1 valandą nakties, naktiniam klube ant scenos, po gaugau šokėjų stripako, tiksliau šokėjų pasirodymų. Ir aš atsimenu, kaip aš tam pačiam persiojo kambarį 16 metų persigindavau su šokėjom. Viena iš jų turėdavo smauglį, su kurio šokdavo, ten įtrindavosi. Taip, toliau, čia buvo numeris. Tai mano karjeros. Simpsons serija. Tai mano Simpsons serija. Mano karjeros pradžioj ir aš galvoju, ir aš atsimenu,
Aš po mokyklos penktadienį baigiau pamokas, susikroviau daiktus, atvažiavau, padarėm repeticiją, ten vakare ruošiamas ir jos ten dažos persirenginė, ten tvarkosi viską, ten kižosi, kabinasi. Tavo smauglys irgi. Nublišė. Nežinau, kokios profesionalė. Pirmas dalykas, jos netrodydavo taip gražiai atvažiavus, jos atvažiuodavo su treningais, nesidažė, susivėlusios ir visiškai net nepanašiai ir tik vėliau ten blakstienas to tokio dydžio, kaip šitos palmės, klijuodavosi, žinai, ir visa kita. Ir aš sėdžiu su jom, prirūkytam persiokam bariukę, ten jos brendžiuką geria, viena iš jų siaubingai keikdavosi, iš kurios aš išmokau, ten, jinai ten rengiasi ir jinai rusakalbė buvo, bet aš šiek tiek, kadangi aš Vilniuje augęs rusiškai suvaro, jinai, vat, paėdžiom vis to pat, šią siemą jūnų golui pizdų vidit. Ir aš stoviu, ir aš atsimenu, kaip mane mama atlydėdavo, nes 16 metų man kartais renginius, man tu, kai ruoškinai, aš jau važiuosiu namo. Ir žinai, ir aš sėdžiu ir galvoju, okei, okay. Show business. Man patinka. Noriu čia būti. Ir gerai, gal mano profesija nėra tokia garbinga, kaip gydytojo, ten mokytojo ar dar kažkas. Bet žinai, kaip aš gyvenime supratau, bet kas, kas palengvina žmogaus kančią, rūpesti, atpalaiduoja, leidžia pasijuokti, jau yra gerai. Taip, tai aš praktiškai medikas. Jo, aš irgi. Aš... Tai taip, daktarai, čiulpkit bybį. Manęs yra prašę aš... pagydyti, o dieve, kiek kartų reikia. Ar galvo pačiulp bybį, sakai. Kaip? Ne. Ne, aš nežinau, kokios ne, tu renginiuose dirbi. Aš, ble, man yra teik. Bet nenoriu apie kūčius daug įsiplėsti. Aš turiu klausimą. Aš esu girdėjęs, kad magijos triukės svarbiausias dalykas yra ne tiek techniniai sugebėjimai, bet istorija. Ne, istorija. Tu turi papasakot gerą istoriją. Tu negali, pavyzdžiui, tiesiog pasakyti, žiūrėk, aš pasikeisiu, dabar šitą kortą pasikeis, bet tu turi kitai pasakot. Kiek nu, tai deliveris, sakau, tipo, kaip tu atlieki ant senos, ar ne? Ne, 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 pati istorija, žodžiai, kuriuos tu sakai, ta prasme, ne, ne kaip tu sakai, bet tiksliai visa istorija, kurią okay, tu pasakai. Okay. Ne visai tiesa, aš vis tiek ryšuosiu prie to, kad pats, ir pats efektas yra labai svarbu. Jeigu aš darau triuką, kad ant stalo atsiranda šita stiklinė, tai pirmiausiai turi fainai atsirasti, o visa kita jau yra mano pateikimo dalykai, bet man labai svarbu. Aš į savo triukus dažnai įpinu arba stand-up'o šiek tiek, nors aš to žodžio vengiu, aš nedrįstu savęs vaidinti, vadintis, kad aš magiją ir stand-up'ą darau, aš darau magiją, kur aš pabandau pajokauti. Mm-hmm. Man stand-up'as yra didžiulis žodis. Aš atsimenu, kaip vienas mano kolega man kažkada sako, žinai, aš labai noriu pabandyti, reikia man stand-up'ą pabandyti. Kaip tu drįsti? Įsivaizduoti, kad ar tu bent įsivaizduoji, ką reiškia daryti taip, stand-up'ą. Man tas per koloną žiūrė. Kad... Tu jokauji, bet taip. 80 sumų tiesiog. Nes man atrodo, kad jokaučiai yra labai sunku. Pravirkti žmogų yra tikrai lengviau, man atrodo, negu jį prajuokinti. Jo, duri į akį tiesiog ir viskas. Tai, tai ne tik į akį, gali kur nori. Tiesiog nužuda jo šeimą ir tada, ir tada žemžiai. Aš, pavyzdžiui, blemba, bet aš atsimenu, aš pirmą kartą tą pamačiau, aš dar šuliai buvau. Ir buvo mama apdovanojimai, ar kažkas tokio, kad per telką. Ir... Tu irgi ten darėjai su komedijos elementais ir žvengiai, tu darėjai, kur daug šampano butelių atsiranda. Man atrodo, per mamą apdovanojimus, tu čia darėjai. Ir irgi ir aš sėdžiu ir aš, plėtas žodrinėlis dar buvo, aš galvoju, kad tu tikrai šampano, tipo, kad tu moki padaryti, kad būtų daugiau šampano. Ai, tu galvoji, kad aš turiu super galę. Taip. Ir sako, bet čia aš jaunas 16, gal tai vis bet... pats darnumas. Ne, ne, ir aš galvoju, blėt, kaip norėčiau sugert, aš su juo. Tai mes jau pradėjom nuo keturių. Šiandien. Deivis pamato žmogų, kuris turi super galę, kad atsirastų šampano bonkė ir jis įpist nori. Wow. Bet jau esam ir gerė, tai aš jau išpildžiau svajonį. Ai, sorry. Mes antroji dalykai galėsim papasakyti. Perėsim ir šitą. Jo, jo. Tai pirmas dalykas, čia didžiulis komplimentas. Jeigu magija atrodo kaip tikra magija, čia yra nerealu. Nes nu, aš nenaudoju nieko kito, tik tai techniką, įtaigą, psichologiją ir kiekvienos dalykus. Aš apgalvoju kiekvieną savo triuko ten momentą. Aš net pagalvoju, kada ten pasijuokti, apsimes durneliu, kada biškį atjungti žmonės, kad jie pajuokautų, turiu galvoj. Nes žmogus nėra niekada taip pažeidžiamas,
kaip tada, kai jisai juokiasi. Jūs juoko negalit suvaldyti. Jeigu netgi juokas ant tikrai manipuliacijos priemonė. Jeigu žmogus jau juokiasi, jis jūsų klausosi. Žmogus, kuris jūsų nesiklauso, jisai nesijuokia, nes nu, jis tiesiog negirdi. Ir tu negali to valdyti. Ir jeigu žmogus juokiasi, tu jau lengvai jį paperki tuo. Žiūrė, ar čia klausos. Bet yra, jisai juokiasi, jisai viskas jau gerai. Ausysia, ausysia. Gerai, gerai, tik kai atsisakau, nes aš galvoju pasijausysia jau džekuzis, burbuliukų garsas. Neišvengia, žiūrėk, žanduose jau dobutės. Ir tu gali labai daug dalykų padaryti. Man yra buvęs tikras nutikimas, aš visada, nu, ant savo staliuko turiu vandens taurę, nes kai vedi, kalbi, daug nežinot irgi. Ir buvo bairis, kad aš neatsimenu kas, kažką padariau, kad atsirado, man atrodo, ar kamoliukas, ar nelabai didelis daiktas kažkoks mano rankai, ar korta atsirado. Ir aš rodau tą kortą ir duodu žiūrovai, sakau, apžiūrėkit, kad jinai tikra, ir aš paimu taurę vandens atsigerti, mano protas. O ką žiūrovai mato? Jie pamato, kaip atsirado korta, jų akis seka kortą, kaip paėmė. Jie vėl pažiūri mane, mano rankose taurė. Ir jie visi pagalvojo, kad čia yra triukas. Ir man atėjo vienas, sako, aš žinau, kaip tą padarėjai. Ten yra speciali taurė celiuloidinės masės, kurią tu sulankstėjai, įsikišai rankovį ir ištraukiai. Šitą žinau. Ne, seniai aš atsigert norėjau. Ir ką aš atsakau, aš galvoju, nu, ta žmogus, nu ką, jis labai norėjo pasirodyti, kad tu negalvo, kad aš durnas. Ir aš sakau, tu šaunuolis, tik niekam nesakyk. Na, bet jis dabar, pasidžiau gerai sudėlė. Bet dabar, jeigu tu žiūri, Alvydai, tai tu debiliukas. Alvydai su visą pagarbą prieš visą Lietuvą, tu tau nuo jo. Kai man mačiai paskaitų, tau fau fau, na. Va, karočio, va, va. Kakariekas, blei, tiesiog, Alvydai. Paikit apie mano žiūrovą, taip kalbėti. Su visą pagarbą, bet profesorių studentą. Su visą pagarbą. Jis gal kūrė dabar kokį kosminį laivą. Bet žinokit, aš jau pasakyti, patys protingiausi žmonės labiausiai nusikliedi bandydami atspėti triuko paslaptį. Jo. Patys protingiausi žmonės. Nes jie per daug maso. Ar čia yra tiesa, aš noriu užduoti. Aš esu matęs tipo filmą Now You See Me, ten apie magus. Ir jis pasakė frazę tipo, the more you look, the less you see. Čia yra tiesa, pavyzdžiui, ar... Dalinai priklauso nuo triuko, priklauso nuo konteksto, bet man yra tai buvę, kad pavyzdžiui, aš darau pasirodymą, renginį, ir ten ateina įmonės vadovas, ten kokie nors super smart žmonės, kurie ten, žinai, žiūrėjo, wow, labai geras triukas, nerealiai. Ir ateina ten koks nors valytoja, žinai, nu visiškai, su visa pagarba tam žmogui, jis sako, žinau, kaip padarėjai, ten buvo tas. Ir jis beveik taikliai atsirinko, kaip, žinai, ir aš manau, kad yra kai kurių žmonių, tiesiog, kurie yra protas, kurių apkrautas, jie ima mąstyti pernelyg sudėtingai, ir kad jis pernelyg sudėtingai mąstant, kaip tik triukai ant to yra pastatyti. Tai, ką aš naudoju, 99% mano triukų nenaudoja jokios technologijos. Jeigu mane laiko mašina nugabentume, tai 18 amžių, aš beveik viską galėčiau, būčiau sudegint. Ne, 18 amžių. Jo, aš... Bet 16 amžių būčiau. Ir jeigu būčiau nugabentas, tai aš galėčiau beveik visą savo programą pakartoti. Atrodo, kad tu mano, blėt, klausimus. Klausimus yra, nes aš kaip tik norėjau paklausti, ką darytum 16-17 amžiui, nes su savo profesija, tai tu nusidegintas būtum. Arba būčiau. Ne, tai ir vyrus, žinok, degino. Ir vyrus degino. Čia... Yra, Kristupai, blėt, yra ne tik raganos, yra raganiai. Aš, jei neklystu, 1573, kažkada 16 amžiaus pabaigoje buvo parašyta pirma knyga, magijos triukų knyga, ne dėl to, kad žmonės pasimokytų triukų, o dėl to, kad... Dėl to, kad parodytų, jog iš tikrųjų tai nėra magija, o tai yra tik tai fizikos, technikos, įtaigos, darbo rezultatas. Ir atsirado tas atskyrimas, kurio kai kurie žmonės iki šiol dar neturi, kad yra triukai, yra ta neva tikroji magija. Bet čia yra faina. Manęs yra prašius viena močiutė per vieną balių ją pagydyti. Nes jinai tikrai pagalvo, kad tai, ką rodau aš, yra... Tikroji magija, tai sako, man žiauriai skauda klubo sąnarį, ar gali išgydyti. Jo. Ir ar jis gal, kad čia yra homeopatinė medicina, ne yra tavo... Aš žinai, ką galvoju, jeigu aš būčiau sakęs, pavyzdžiui, 200 eurų ir tu mano dukra sveika. Ir aš garantuoju, kad dalinai jinai būtų pajutus tikrai palengvėjimą. Jo, nes jau yra baisės didžiulis. Arba dabar, tipo, tu iš Praviniškių transliuot. Mes kartu darėjom. Mes čia įsilėtume. O tu va čia būtum per kompą kažkur pajungtas. Tai va, tai... Tai gal tokie. Gerai, tu dar turiu klausimų. Prašau. Ar atsimeni, čia bus du klausimai vienu sujungti. Ar atsimeni savo pirmą triuką ir... Ar čia šiandai panas kortų triukas? Nes čia, pažiūrėjau, nedas darydavo taip. Jis va, šitas kakariekas darydavo. Man visi klausia, ar ten čia šiandavai, ar šiaip, žinai, ateini naują kompaniją, Hebra. Žiūrėkit, norit, parodysiu.
Ir aš kažkaip, aš šiaip pakankamai drovus vaikas buvau. Ir man atrodė, kad man gėda rodyti triukus ir aš kompanijose beveik nerodydavau, nes man atrodo, kad jeigu aš rodysiu triukus, visi galvos, kad aš noriu paįsidirbinėti, kad kodėl tu čia įsipisinėjai ar dar kažką, ir aš beveik niekad kompanijose nerodydavau triukų. Ir netgi dabar, pavyzdžiui, kai yra vakarėliai, spėkit, ar kiekvieną kartą, kai aš moku ten už kurą, ar kažkokiai parduotuviai kažką perku, nėra dienos beveik, kad aš neišgirščiau visų tų bairių, kai aš ateinu ten, ar pagiringas į savo parduotuvę šalia esančią namų, kur aš kažką perku. O, čia 100 eurų nedinks. O čia nepradanginkit mums nieko. Oro uoste žiūriu kvepalus, ten bandau įsirinkti savo vienus ir taip toliau. Ateina, o čia nepradanginsit. Ir aš tikrai visada mandagus ir sakau, ne, žinok, aš turiu tą bairį, žinai, atsakymą visada, comebacką, tai yra, kad, tipo, sorry, ne, bet šiandien man išeiginė, ar ten, ha, gal ir dings dar pašnekėsi, ar ten mano pinigai. Ir tiesiog keini persi, ir pipsėdė, pradeda. Taip. Yra buvę, kur aš išėjau ir žmonės galvoja, kad, žinai, ten, tai tikrai yra buvę, aš dirbau deimantų parduotuvės atidarime. Ir vadovai kažko labai įsitempę buvo visą vakarą. Ne, bet seniai, bet čia yra dalyk. Mes turim sait su mano protu ir to mikliom rankytėm. Pizda, seniai. Bet, matai, kad, bet kas man iš to? Man nieko netrūksta, žinai. Trūksta. Aš tau paskolinsiu. Gerai. Tai aš negalėčiau naudoti, žinok, blogam tikslui. Aš vieną irgi istoriją. Aš papasakau per mūsų kontribybę. Kur va, čia viskas gerai? Bet... Čia pas tave? Gal trūkime. Net laidas iškrytas dėjus. O ką šyra? O ko jie dirba? Tai pradėsim nuo pradžios. Žinot, su blizgučiais apsirengiau todėl, kad šį vakarą norėjau parodyti jums, kad mano vaikystė buvo sunki. Ir... Klausykit. Ir žinot, kas jokingiausia, geriausias bairis. Aš daug metų darau magiją, bet pasirodo yra tokių debilų, kurie galvoja, kad šampano butelį galima ištraukti iš niekur. Tokie. Viskas gerai savo, nes... Wow. Aš norėjau papasakoti per... Sekmadienį darėm kontribį pasako, bet papasakosiu irgi apie su to atpažinimu, kai būna. Aš sekmadienį važiavau į Kėdainių rajoną, ten su panelės, su draugais, į Adomaitynę, į Siaubo parką. Ir tikrai faino buvo pakvietį ten mus, tipo, už, nu, už turikus padaryti kažką, nuėti, o mes kadangi su panelė... O jau koks kuklutis. Siaubo mėgiai didelį mes nuvarėm ir tipo ten miškeini, ten tos kaip... Nu, blen, nu tikrai visai krypi ir būna iššoka ten animatoriai persirengę pabaisom ir tipo vienas buvo, kur mes einam, jis iššokti ten, aaa, mes įsigandom ir jis po to persirengo, geras podcastas. Tai tipo, irgi, fain, toks fainas experience. Tu į pohui Samara bazarą žiūri, karai. Karai sako, kada su Wizardu darot? Tu sekmadieniai kersi, gerai, lauk. Būna, mane, kai, būna, kai pažįsta, tai visi šiti bairiai būna, ar ten nedingsta, ne, pradangink mano šmoną. Ar ten man... Tevelio vairiai, tevelio vairiai. Tau nereikia, kai dungtų, gali įsiskirt, na, su tą žmoną. Bet jo, būna, kur mane sumaišo, man yra buvę, kur ateina, o tai kur akordionas? Kai jis sakau, o tai jūs ne tas Levickis? Aš net nežinau, kad mes panašus yra buvę, kur sako, kaip faina, mes su jumis skridom. Sakau, kur? Sako, o tai jūs ne tas Makalius? Nu ne. O aš panašus su Makaliu? Ne. O ai, geriausia bairį papasakosiu. Žodžiu. Nu, čia užhaipinai. Mano interneto puslapį, aš esu Mantas Vizet, labai malonu. Ir aš esu... Jokur, daug kas goja, blėt, ką tas Frankonis čia nusišėm. Žodžiu. Girdi, derčius, koks atjaunėjas. Kuri šia, blėt, ar brolis, ar sesijų? Žodžiu. Abu viename. Žodžiu. Ir... aš esu Mantas Vizet, ir mano puslapis yra Wizard.lt. Žodžiu. Ir man ryte... Kokia 8:30 ryto skambutis. Ar tokiu laiku aš nesinė atsigulęs tik tai. Man net atitampyt nustovė dar. Taip. Man tai kaip? Ką? Ne, tipo, mane tik tampė dar nustoja. Nu, čia, nu šitos tai... istorijos? Ne. Aš juokau. Aš bandau nusileisti. Aš gal, kad irgi dar nieks. Žodžiu, 8:30 ryto skambina telefonas, aš ten apsimiegoju, šiaip aš dugrasą dažiausiai išjungiu, neišjungiu, aš alio, klausau, sveiki. Sveiki, man tai, taip, moteriškas balsas, sakinys toksai, sveiki, mes skambinam dėl bilietų. S-
sakau, kokių bilietų, į mano šou? Ne, į Belfastą. Galvoju, jo. Jinai sako, o tai čia ne Vizeir? Jinai googlino ir jinai vietoj Vizeir įvedė Wizard. Jinai rado mano numerį ir aš jums prisiekiu, aš jau esu turėjęs 4 skambučius to. Ar skrydis atėjo? Ir mano draugai net gimtadienį man bairė jau dabar padarė lėktuvą su mano nuotrauka ir šitą Wizard Airlines. Toks geras. Man tai žinai, jeigu būtų buvęs pirmas, aš būčiau sakęs, jo, tuoj. Ir būčiau sakęs, na, kad tuos bilietus. Tai žinai, žinai, jo, jo. Ar būčiau sakęs, taip, skrydis iš Kauno 3 valandą, teikit, sakykit, kad nuo man to. Ir business laužą. Sveiki, mes to man. Supras. Kur apsauginiai, jau įsivaizdą per čekinai, mes nuo man to kokio kurvo man. Pist. Čia to, kur kvepaliukus vagė. Tu jam sakyk, kad mes jį dar ir jį, blėt, pagausim. Įdėsim jau į pabaigą, kaip Dėjus užsiminė, aš turėjau magijos fazę, aš kokius solidžius 5 metus darydavau. Jis turėjo su korto magijos fazę, tada su grybais magijos fazę turėjo. Dabar jau apie... Ne, ką tu kalbėjau, kodėl tu mane narkomanų, blėt, kiekvieną epizodą darai. O tu mane pedofilų darai. Aš manau... Gerai, fair enough. Ne, čia nėra fair enough. Gerai, davai. Na, aš paspaukiu. Žinai ką, žmonės narkotikus man atleis, karočia. Nu, ne, o man aš, tos motinos nebeatleis, blėt. Aš darydavau triukus ir mes, kai kalbėjom prieš šautų, sakai, kad nori ateit labiau pabazarinti, nenori performinti. Aš noriu tau parodyti triuką. Galima? Super. Galima man parodyti, man tai triuką. Noriu pamatyti. Gerai. Aš tik tai, nu, nenoriu čia teisintis, bet gali būt, kad man nepaeis, karočia. Tai žodžiu. Triukas bus labai paprastas. Turim kortą. Ja, gerai, kad tave girdim. Ai, blėt, jo. Tu gali nupirkti. Jo, triukas bus labai paprastas. Mes paprašėm, kad mums nupirktų kortas. Nupirko tokias rūstiškas labai, karočia. Gerai. Čia Arinsas jau čia pirko, ne, iš Šalčininkų atsivežė. Ne, Mindaugas Laskovas. Gerai, Antai. Ar gali man pasakyti stop? Stop. Stop? Taip. Gerai. Pažiūrėk hortą, įsidėmėkė. Įsidėmėkit, visi įsidėmėkit, nesakykit tik tai šunstukį jūs. Įsidėmėjot visi? Gerai. Dabar žiūrėk, mes įdėsim atgal viską. Jo. Gerai. Dabar man reikia... Kokiu burtažodžiu žinai? Ne moterim, ne kilnok antakį. Nėra, kad jeigu pasakai... Abrakadabra, darom abrakadabra. Ne, bet tokį, Dėjų, tu pasakai kokį suvokį. Ganim leviozą. Expecto patronum kurva. Ir pabučiuok į kaladę. Šitas gera. Dabar žiūrėk, dabar Dėjus davė bučkį į kaladę, jo? Jo, tai... Tiesiog visi karaliai pliki bus kortose. Dabar suraskit kortą. Matot kortą? Nu, blėt, dar čia dachujo kortų. Ai, tipo tą kortą, kur Wizardas įsivaizdavo. Ar matot Wizardą kortą? Nu, žinok, kol kas ne. Tu matai. Ateikit kas nors, jeigu norit, rimtai. Ateikit surast Wizardą kortą. Ateik, padėsi mums, jo. Nes aš... Tu atsimeni kokią kortą? Na, aš tai nemačiau net. Ta pana taip atsargiai lyg į atvirą ugnį žiūrėtų, blėt, prieik arčiau. Matot kas nors? Bus dingus, žinokit. Nėra, klausyk, nėra. Dingo kortą. Šakės. Korta dingo, bet žinot, kad su mumis buvo visus bazarus? Mantai, ar galėtum patikrinti tavo vaiko batuką? Šito vaiko? Jo. Wow. Ačiū labai. Gerai, man atrodo, taip magiškai ir pabaigiam tą pirmą darį. Gerai, magiškai ir pabaigiam. Ačiū labai. Pasidarėm 10 minučių. Aš galiu komplimentą pasakyti. Jo, žinai, kaip pavyzdžiui magai, pavyzdžiui, vienas kitą bando pagirti, bet tu niekada negali pasakyti, nu, ir... pasakyti šito. Negirduot, jo. Žodžiu, jo, puikus pateikimas. Ačiū labai. Labai fainas triukas, nukopijuosiu viską. Ačiū labai. Gerai. Kaip ir Dėjus minėjo, prieš tai pasidarom 10-15 minučių ir grįžtam į antrą dalį. Nu, okay. Mūsų epizodo rėmėjai Čes pristato stulbinančią naujieną. Ejo, mes turime tortilijos čipsų iš Čes, jų naujienos. Jie yra gaminę daug paprastų čipsų, bet šiandien jie mums siūlo tortilijos čipsus išmėginti. Ir siūlo nukeliauti į Meksiką. Ir jo, arba nukeliauti bet kokią parduotuvę, kur yra tortilijos čipsą. Turim dipsų įvairių ir šiandien išmėginsim, žiūrėsim, kas skanu, kas neskanu, duosim savo nuoširdžią nuomonę.
Ir išmėginsim, pažiūrėsim. Pažiūrėsim, gal vieni ledovesnių, gal bus prasti. Gerai, aš jau ragaut noriu. Kaip greit pralupo. Turim čias, tortilla chips su čederiu. Taip pat turim dipų, tai bus cheesy. Jo. Daug aš tau palaikysiu dipą, kad gražiau atrodytų. Kurį dursi pirmą? Cheesy cannabis. Šiaip šitas gerai labai atrodo. Ir salsa. Aš šiaip nuoširdžiai salsos nesu didelis mėgėjas. Aš, man viskas, kas su sūriu. Aš pats, man labai patinka cheesy cannabis dipsas. Tai išbandysiu pirmiausia jo. Nu, aš dursiu pirmą. Gerai, pasakysiu savo nuomonę, tada aš pamėginsiu. Gerai. Skanu. Skanu gardu. Nu gerai, džiugu, kad nereikia meluot, karočiu. Duokit man paragavo dabar. Aš turiu cannabis chipsų su salsa. Salsa gera. Salsa iš tikrųjų gera, iš tikrųjų mažai yra geros salsos, man atrodo, pagamintos, žinai. Nes, tipo, jeigu darai namie, tai iš kad bus skanu, žinai. Aš troką dar, man labai patinka. Jo, salsa actually spicy. Aš esu kiek išbandęs, man iš tikrųjų patinka, tipo, patinka tortilės, patinka načias su... Aš manau, kad bus labai geras kombo cannabis tortilla chips ir cannabis cheesy. Nu, baigai. Salsa 10 iš 10. Absoliučiai. Pačios cannabis tortilės iš savęs. Nu, tortilijos yra sukurtas valgyti, jie su dipsais, tipo. Iš savęs vieną gal nėra tokia nuostabi, bet man šitas kombo tai žiauri geras. Aš jau turiu savo. Jeigu mėgstat sūriuką labai, tai jums tikrai patiks toks kombo. Paladau, aš dabar kitą pabandysiu. Tu gali tą jau. Aš jau pasirinkau. Mane? Aš įsirinkau savo favoritą. Man šitie cannabis su salsa daug geresni. Dabar pabandysiu cannabis su cheese dipu. Tau salsų žmogus. Aš labiau salsų žmogus. Šitas toks švelnesnis, žinai. Gerai, kad pasidalinom. Tu galėsi salsą neštis aš. Gerai. Šitas toks švelnesnis, palauk, dabar pabandysiu su kitu dipu. Bet pas mus, žiūrėk, net pagal charakterius mes padarėm. Tu esi toks švelnesnis toks. Tu toks aštrus, žinai. Jo. Man salsa visiškai, karočia, laimi, tipo 10 iš 10. Šitas neblogas, bet švelnesis. Nesutinko. Aš mokai. Cheesy laimi. Ir tiesiog nebedarom bazaro, išsiskiriam, nes išsiskiriam. Ne, man salsa geres. Salsa, ne, skanu, tikrai neskau. Skanu, nes priduodo aštrumą. Jo, bet man tai cheesy, aš tą suriuką jaučiu ir aš noriu įsileidį. Nu, čia vieno geriausių salsų stiklainį, kokią esu valgęs. Tai jeigu norit pasimti užkandžių savo, varykite čiazus, pasimkit su nuolaidą, su kodu bazaras. Ir užkandžiaukit, kol žiūrit bazarą, ir ilsėkitės. Atsiųskit nuotrauką, kas padarys savo favorite combo, čiazų žiūrėdami bazarą, aš tam atsiųsiu kažką, kažkokią dovanėlę. Ir jeigu valgėt ir jums kažkas patiko arba nepatiko, tai parašykit ir komentarą. Jeigu manot, kad mūsų skoniai yra nesamoningi ir mes neturim visiškai jokio suvokimo, let us know, karočiu. Tai gali jūs geresnį kažko įdarinį atrasit. Jo, šiaip gal, aš manau, kad jis tiek, jeigu atsiras paskui dar kokį nors skonį irgi reiks išmėginti, žinai, gal koks guacamolės dipas atsiras, dar kažkas. Nemėgstu guacamolės. Ne? Aš irgi žinau. Žiūrėk, aš irgi turiu vieną triuką. Žaidę sabiralk. Ne, tai... Rokelis pasakė gerą išvalgą operatorius, jisai priejo prie manęs ir sako, tu žinojai, kad jisai sienų ilgiau negu tu gyvas. Jo, tau dabar... Jisai sienų ilgiau negu tu... Man labiausiai patiko, kai jie man rašo prieš dieną, sakau, apie ką kalbėsim, pasitarėm, gal kažką įdomaus paruošti. Nu tai kalbėsim apie tavo magiją, apie tavo karjerą, apie tai, kas tau patinka, apie tavo jaunystę. Kokia, blėt, jaunystė, galvoju. Palaukit, man toj 40, šiaip man 38. Tai jau senas krienas visai. Visiškai. Bet aš jums pasakysiu, labai įdomu, nes gyvenime man visada toks jausmas, kad viskas tik tai tuoj prasideda. Tik tai prasideda. Tu randi ten atsakymus, randi kažkokios taip naujas patirtis, naujus darbus, naujus renginius, naujus dalykus, išmoksti kažką naujo. Ir aš nežinau, man, pavyzdžiui, pastarėjai keli metai, aš jaučiuosi, kad yra toks kaip aukso amžius. Aš jaučiuosi gerai, jau pakankamai protingas. O kiek to tiksliai metus? Kaip bus skam? Ar tu čia nenori? Tram aštuoni. Gerai, aš tada turiu klausimą. Kokia paslaptis? Kodėl tu 3-8 atrodai taip, o aš 2-4 taip? Ar čia McDonald's kaltas? Ar čia, kad mano tėtis išėjo man kaltin? Ką kaltin? Nes aš turiu kažką, savęs nekaltins.
Pirmas dalykas. Kokia yra tikėjimo paslaptis? Aš tau kaip psichologas pasakysiu. Yra daugybė žmonių, kuriems tu esi gražesnis negu aš. Tai yra pirmas dalykas. Ta prasme, ne, seni, aš net... Aš įsivaizdau, kad aš mamai esu gražiausias. Atvežčiau tavęs skirtų, blė, piskišė, Deivė. Ta prasme, viskas. Aš nežinau, tiesiog man tai būna, kad kartais dar dabar prieš kelis netgi metus vienam renginiui kvietė. Sako, ne, nu, bet žino, tiesiog, nes aš žinau, kad aš kartais babyface atrodo ir magui ne visada patinka. Man vis atrodė, kad kai man bus kokiu pam, aš atrodysiu, va, žinai, kaip Jamesas Bondas, jau biški pagyvenęs gyvenimo matęs ir dvasinių, tu, kaip ir Jameso Bondo nukas galėsi. Jo, aš... Jo, tu atrodai kaip tas, kurį pagrobė per tos... Taip, taip, arba kaip tas, žinai, koks nors būna ten lepunėlis blogiuko sūnus, kur prie visko pripratęs, gerai užaugęs, ten nieko problemų neturintis ir taip toliau. Bet jo, aš, bet aš jaučiuosi, žinai, Šer dabar neseniai davė interviu ir man labai patiko, tai jinai scenai daugiau nei, nei jūs, jūsų tėvai ir močiutės, tikriausiai sudėjus kartu yra daugiau. Jis, jinai sako, jeigu nekreipi dėmesio į amžių, amžius nekreipi dėmesio į tave. Ir psichologiniai dalykai labai svarbus. Aš atsimenu, mano senelis gal 99 metų, jis sakė, žinai, iki šiam metų žmogus yra jaunas. Okay. Mano mokytojas Arvidas Stonys, jisai vedė ten, neatsimenu, kelintą kartą, bet jisai vedė, nes nei jam pem du gal metai. Ir jis sakė, aš nieka toks laimingas, taip gerai ir taip fainai nesijaučiu. Tai aš visada savo pakartoju, kai man kažkas atrodo, kad jau žinai jau per daug viską, galvoju, ne, ne, man tai dar daug dalykų yra prieš akį. Tai, va. Tai aš jeigu nekreipčiau dėmesį į savo amžių, aš tada žydėčiau. Kur tai vadinas, ką, amžius kaip marozas, blėtis, bulino mane ir aš dėl to toks, tipo... Taip. Tu kiekvieną kartą, kai užpyti per gimtainį žvakutę, tau plaukų nukrenta. Jo. Ir aukščių atsiranda. Bet tai tiesiog gyvenk ir neskaičiuok to laiko. Šiek tiek tas yra svarbu. Laimingas žmogus visada atrodo truputį jaunesnis. Pažiūrėkit, vaikas. Nu, vaikas visada turi laimingą išaišką pasenęs, žmogus visada atrodo liūdnas. Gali būt. Ir geros mintis, šiaip psichologinė būsena yra labai labai svarbi, laikysena yra dar vienas dalykas. Dalykas, kuris išduoda amžių kartais. Ir aš galvoju, kad iš tikrųjų labai labai svarbu yra nusiteikimas. Man gyvenime šią vasarą gavau tokią pamoką, žinai, kai atrodo, nu viską gyvenime turiu, aš turiu savo ir namus svajonių, ir draugus nuostabius, ir, ir aš niekad gyvenime atrodo ir darbo tiek daug neturėjau, ir tiek renginių, ir meilės tiek, kiek turiu, ir atrodo viskas super, ir būna tokių dienų, kur atrodo, kad nu tikrai, nu, nu viskas yra gerai. Ir aš supratau, nuo savo vidinių demonų, nuo savo vidinių problemų, niekaip, jokiais būdais mes nepabėgsim ir to neužkišim, ir kokiam tu amžiui bebūtum ir taip toliau. Ir galvoju, kaip kartais svarbu, elementaraus dalyko aš išmokau, tokio dėkingumo. Aš šiandien važiuoju, pavyzdžiui, pas jūs, aš jį pavalgiau McDonald'e prieš atvažiuodama. Leidau savo ir žodžiu. Aš prieš podcast'ą 3 dienas nevalgiau. Ir galvoju, šiandien man bus maža šventė. Rimtai? Ne, ne. Neatrodo. Aš iš peronų nubėgau, pasiėmiau sumištinį su vištienu. Bet, žinai, šiaip, vat, pavyzdžiui, tai, ką tu darai, mokėjimas pasijuokti ten iš dalykų, iš savęs, iš dalykų, kurie atrodo, nu, žinai, savo trūkumų kažkokių, iš kažkokių keistų pomėgių. Nėra, kad aš jau labai ieškot turėčiau. Tai niekam nereikia, žinau, kad niekam nereikia. Visi randam, žinai. Kaip sakė, žinai, mano vienas pažįstamas, kuris labai domėsi psichoterapijas, jis sakė, mėgstamiausias kiekvieno, nors kiek protingesnio žmogaus sportas yra savipisa. Tai ieškoti, žinai. Tai čia, tipo, čia dročinimas, tipo. Čia dar blogiau. Aš irgi, aš šiandien du kartus savipisą užsieimau. Okay. Aš nenoriu jums sakyti brangusis, bet čia ne grupinė terapija šį vakarą. Dėjus, man patinka tiesiog pasikeičia, ahojenai successful domų žmogų ir tas sako, kiek kartų dročino. No. Tai palas, dar į hatą nesiprašiau. Ateis ir šit. Dar bet tai aš turiu patirtį psichoterapinę, tai čia yra. No, man, bet kažkaip yra tas vaibas, aš net per peruką vat, bibiškį turėjau išeiti ir man panelė netrašu. Nu, kaip tas mantas, tipo. Ar fainas, sako, nu, blema, žinok, labai fainas, tipo. Ir net jis, sako, aš su juo nebendraus, bet sako, aš vien tik, tipo, matau iš jo Instagram'o, tipo, kad ant kiek šiltas žmogus ir kaip stam jauku yra. Tipo, žinai, tai aš džiaugiuos, ačiū labai, dabar. Žinai, būna, būna visko, ir man būna sunkių dienų, ir man būna tokių dalykų. Mano personažas, kurį žmonės mato scenai, čia šiaip gyvenime, bet ką. Žinot, čia paklausiu bet ko, nei vienas žmogus čia esantis nepavydi ten Anglijos karalių arba Danijos karalienį ir taip toliau, bet garantuoju jūs pavydi kokią nors ten savo draugiai, kuri yra ten iš kokio nors kaimo, ar ten, ta prasme, mes pavydėjom žmonėm, kurie panašaus statuso, tiem, kuriem pavydėti nereikėtų ir ką noriu pasakyti, kad
Didžiausia iliuzija, aš kaip magas, aš pradėjau, kai man buvo 12, tai aš daugiau nei 25 metai domiuosi magija, scena, triukais, kaip veikia žmogaus mąstymas. Didžiausias triukas ir apgaulė, kokį tik turim pasaulyje, tai yra tai, kad atrodo, kad kitiem viskas gaunasi truputį lengviau, truputį geriau, kad vat, mums kažko vis trūksta ir taip toliau, nes mes realiai nei vieno kito žmogaus nepažįstam, mes nematom, mes gyvenam tokiam nerealiam iliuziją to laimingo, sėkmingo, tai. Fantastiško, aš esu turėjęs draugę, kur jinai kelia ten iš Maldyvų, nerealiai, sakau, blema, kokios atostogos, kaip aš tau pavyzdžiui, sako, nereikia, pratriedžiau visą savaitę. Tai va, ir aš žinokit, čia yra viena geriausių frazių, aš jums ne Jungą, ne Freudą cituosiu, o dabar suprantį už kiekvieną, žinai, pliusą. Labai atsiprašau, kad aš čia prie stalo. Bet šiaip jo, geras dalykas, kad labai geras pointas, kad ne visi pastebi tą tavo sunkų darbą, pavyzdžiui, aš su draugais vien tik kalbuosi, tai jie dažnai sako, ai ką, tu užlipi 15 minučių pabazarinį ir babkas pasiėmi. Kas tiesa, kas labai tiesa yra. Ne, bet tipo, vis tiek kartais aš nu, ir apie tos bybius dar reikia tą bairį sugalvot kažkokį. Iš kitos pusės pažiūrėt, žinai. Tai jeigu iš kitos pusės apie Anusą tada pasakyti. Taip, išikta tada. Kas irgi yra repertuare įrašyta. Žinai, tai vat, šiaip kaip profas kažką daro, visada rodo labai labai lengva. Aš esu matęs vieną sceną, kažkokį dokumentinį filmą apie labai garsų neurochirurgą. Ir jis ateina, žinai, pas pacientą, jinai guli prieš operaciją, nu žmogus tikrai labai jaudinasi, jis ateina, sako, nu tai kaip jaudinate? Sako, taip. Sako, svarbiausia, kad aš nesijaudinu. Ir tai yra, kad žmogus 35 metus ten tą patį daro išdirbęs ir atrodo jau lengvai, ten klausosi mocos, ten su skalpeliu, šnai, ten tvarko, žinai, ir taip toliau. Ir ta lengvumo iliuzija, nes man taip atrodo, kad aš šiandien sveiki, kaip laikojas, o žiūrėkit, fuh, įvyko kažkas. O ką aš darau? Aš iškart matau, kas sėdi ketvirtoje eilėje, aš iškart matau, ar mano laiku paleido muziką, ar šviesa stovi vietoj, ar staliukas neturėtų būti truputį toliau, ar aš jau esu pasiruošęs kitam triukui, jau žinau, ką kviesiu iš šitos pusės savo dar kitam triukui okay. Ir vyksta. Ir kai tu taip įsigyveni, tai įsivaizduokit, kai aš apsipirkinėjau Rimi, kiek vyksta visko. A, kepyras dabar, čia šita, čia surrealit, čia reikia tą, dar tas. Ne, bet tai tu sėdi. Pasiemi bulką dingsta, ką dabar daryti? Bonka dingsta, tada, ai, pohoj, tie triukai ir surrealiai. Bet tada tu tikras profesionalas, aš tai nežinau, kaip tu nedai, aš tai, pavyzdžiui, nepasiebiu, kaip pasirodo visų kampų. Aš go, aš pasakau bairį ir vienintelį mintis go, duok dėvę atsimink kitą bairį. Man... Aš tai turiu kažkokių mažų dalykų, bet aš irgi dar nelabai galvoju, aš čia jau mesterinu. Aš pasiebiu, ką kalbint. Nu, blė, lyg žinojau, kad tu atvažiavai kažkur, blė, iš toli. Žinai, tipo, kažkas yra. Aš mentalistas, man atrodo. Man atrodo, jeigu tau reikia asistento, seniai. Galima paklausyti, aš gerai, turiu klausimą tavęs, taip. Kaip reiškiasi burtininko. Kaip dažnai žmonės dėl tavo profesijos klausia tavo nuomonę dėl ekstrasensų mūšio, karačio? Jo. Ir ar jei dalyvautum, irgi pas tave rusiškas akcentas kažkaip pusipistų? Nes visi ten su akcentais. Nes ten rusiška laida. Ne. Buvo Lietuvoje ekstrasensų mūšis. Pas mane rusiškas akcentas. Ne. Pas, kai buvo Lietuvos ekstrasensų mūšis, visi kalba lietuviškai, bet su rusiško akcentu. Nes ne, jie buvo Lietuvos. Buvo. Seni, nu tu, blėt, tau trys gal buvo, tai gal dėl to. Taip, jeigu man trys, tau šeši, tu nesi tiek. Bet seni, bet aš jau tada jau bumbeklius buvau, tai aš jau sumačyti žiūrėdam. Žinokit, atsakyti šitą klausimą dėl ekstrasensų mūšio reikėtų visiškai atskiro bazaro laidos ir susitikimo. Trumpai tariant... Gerai, rytoj šiandien įmesiu po bilietų su Matu Wizard. Nei vienu triuku, nei vienu ekstrasensu, nei vienu magišku pasirodymu, net nei vieną sėkmingą meilės istoriją, jeigu jinai rodoma per televiziją, aš netikiu. Nes aš žinau, kaip veikia, kaip yra užaštrinami dalykai. Aš žinau net, kaip mani... Nu, aš žinau labai daug žmonių, kurie savo karjeras paaštrino, pagerino ir taip toliau. Kaip įdomu plėtkai. Aš atsimenu, kaip... aš vieną... Ten buvo kažkokia istorija, neatsimenu kas... mano pasirodymas ar kažkokį konkursą tarptautinį laimėjau. Ir mano... PR-o žmogus išsiuntė spaudos pranešimą, parašėm straipsnį, nerealu, ten ar pirmas lietuvis Italijos čempionų tapęs ir taip toliau, įsidėjo du portalai ir tai vienas iš jų, žodžiu, ten, kur nieks neskaito. Ir aš į kažkokį debiliškų ten nekvepalų ar kremukų pristatymą atėjau su savo gera pažįstama ir man skambutis, o tai kas jūs atlydėjo į tą vakarą?
su gerovė, sakau. Kas atlydė? Supranti, ir kaip įdomu, ir aš supratau, kad plėtkai žmonėms visada yra labai įdomu, ir ant to tu gali labai žai, žmonės yra karjerą sukūrę. Ir aš įsivaizduoju tas, kaip paklausi tada žmonių žurnalę, rašo, žymus magas, paklausto, su kuo buvo, atsakė, ir kepslokų, su gerovė, blėt. Su kuo? Ir man skambindavo, man tai, blėt. Tai žodžiu, ir atsakant dėl ekstrasensų mūšio, aš domėjęsis visom įmanomom įtaigos, psichologinės manipulacijos, hipnozės dalykais, neurolingvistinių programavimų. Aš tos dalykus puikiai išmanau ir aš esu matęs daugybę žmonių, kurie teigia, kad turi magiškų galių, kurie skaito mintis, gydo rankom, kviečia dvases ir daro panašius dalykus. Pasakysiu tik tiek, mes niekada nežinom, kur gyvenimas mus gali nustebinti. Aš tikiu, kad žmonės turi intuiciją, aš tikiu, kad mes daug ko nežinom apie mūsų smegenis, apie mūsų nuojautą, apie mūsų pasąmonę, mes galim mėgti arba nemėgti dalykų. Didžioji dauguma žmonių negalėtų net pasakyti, už ką myli žmogų, kuris yra šalia jūsų, kodėl traukia, ne trauka, kodėl veikia, mus veikia pasąmoniniai dalykai. Žmonės labai dažnai įsimyli ne kitą žmogų, o kito žmogaus traumą arba savo traumą ir tai tai padeda. Žodžiu, yra labai daug dalykų, kurių mes... Va, judu. Ir žodžiu, yra daug dalykų, kurie tą veikia. Aš nesu matęs nei vieno, kurio negalėčiau... Galima palaidos, aš dabar kalbu. Pirmas žmogus, kuris nepasakė, jūs viens kitą traukėte, o kuris pasakė, ne. Ne, vietoj ir laiku. Tai žodžiu, ir nesu matęs tokio dalyko, kurio nepaaiškinčiau ir supratau, kad tikroji magija yra kur kas paprastesnėse dalykuose. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, jeigu stebuklas atrodo labai stebuklingai, greičiausiai tai yra triukas. Ir kol kas aš tikiu, kad yra intuicija, aš turiu ir taro kortų kolekcijas namuose, aš turiu krikštolų rutulį ant bajerio padėjęs, kaip pas mane ateina ten žurnalistai, svečiai, sakau, galim pažiūrėti, bet aš ir žinau, kaip tai veikia. Pavyzdžiui, vienas, aš turiu triuką, kurio metu stalas pakyla į orą ir tai yra garsaus vokiečių mago kūrinys, kurį jis man perleido ir aš radau savo muziką, pateikimą. Ir šitas triukas buvo sukurtas 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje spiritizmo seansam. Vienas nevykęs magas neturėdavo publikos, tai jis darydavo neva spiritizmo seansus, nes buvo labai daug žmonių, našlių turtingų, kurios norėdavo susisiekti su savo mirusiais protėviais, vyrais, vaikais ar dar kažkuo. Ir jie visi susėsdavo aplink stalą, jūs esat matę tikriausiai tą sceną, kur visi padeda rankas ir sako, dvasios, jeigu jūs čia, tegu stalas pakyla ir stalas pakildavo. Ir aš naudoju lygiai tą pačią techniką, tai yra grinai fizika, tai yra iliuzija, kad tas stalas pakyla, bet jis neva pakyla. Ir žinai, kokį bairį darydavo? Ten sėdi prieš tą magą, neva grafiją, ne kokią nors turtingą ir sako, dvasios, jeigu jinai man turėtų sumokėti daugiau, duokit ženklą. Ir aišku, jis valdo stalą. Stalas pakildavo, gal dar daugiau. Taip. Ir tai tapo manipuliacijos priemonė. Ir dėl to aš labai kritiškai žiūriu bet kokį žmogų, kuris ne tik tai, kad pavyzdžiui, savo talentą naudoja blogiem tikslam, bet net ir tuos pačius triukus rodo ne laiku, ne vietu ir taip toliau. Aš turiu kolegų, kurie kartais išgėrė, pavyzdžiui, bare rodo triukus, ko aš niekad nedarau, nes aš nenoriu, kad aš sakytų, man tas man girtas bare, nors aš gal nebuvau girtas, bet rodo. Čia net nėra profesionalus, sakyčiau. Nes mes irgi nuvarė, žinai, bairių. Man savaitgalį buvo aš šventėm ten panelis draugės gimtadienį ir aš bardakė buvau karočią. Leido, blėt. Mačiau magiją. Maladies. Ir man irgi aš einu iš tūliko karočią, ten iš apačios į viršų ir praeina 3 panus. Opa, davai, bairį, na, sorry. Bairį, karočią, šauk. Sako, nu baigit panus. Ne, nepaleisim, ko nešausim. Sako, blėt, ką jūs man padarysim. Ir tada dėjus, jis sako, suomis šalkūnės, jis Jo, tai buvo reštinė šeštadienė. Tai jo, nes žmonės, kai atsipalaiduoja, šiaip lietuviai yra nuostabi publika. Ir man labai faina Lietuvoje ir performinti, ir dirbti. Bet jo, būna kur. Ir man, jeigu išeini pasilinksvinti ar kažkur, kad žodžiu, žmonės pažįsti ir stengiuos būti mandagus. Bet kartai, žinai, gal aš po poros kokteilių, gal truputį dar kažkas. Žmonės tampa drąsesni, yra bandę man nusekti. Davai, aš tau turiu. Antras dalykas. Kai žmonės ateina, labas man, tai kaip sekas, ar gali triuką parodyti, tai viena, bet kai ateina ir sako, tu žinai, kokią frazę aš dažniausiai girdžiu, pisk bajeriuką. Žinai, pirmas dalykas, tai ką rodo, žinai, tą seną bajerį, kaip atsakymą, bajerius tavo mama lovo įrodo, o kas atsitiko? Ne, ten bazarina. Susipyko gal. Ten pingsus jo, girdžiu, sako, nu patylėk. Yra buvęs scenoje man vieną kartą, aš dirbau vienose,
gerai, negaliu. Sakykim, dirbau privačioj šventėj. Aha. Labai prabangioj, bet žmonės buvo ypatingai gerai atsipalaidavę jau vakaro pradžioj. Ir aš išeinu į sceną daryti numerį ir aš įskribelės ištraukiu virvę. Ir visada sakau, kokį daiktą aš ištrauksiu įskribelės ir visi triuši. Ir aš sakau, teisingai, virvė. Ir padarau labai fainą triuką su virve, aš turiu jį ištobulį, nes mane prancūzų magas vienas išmokė, nerealiai. Ir aš išeinu, aš turiu parodyti savo setą, ten 10 gal minučių, už žuolos laukia Natalija Bunkė, jinai turi išeiti jau to į sceną irgi ir viską. Ir aš išeinu ir visi įsitempia ir visa kita. O vienas svečias yra greičiausiais, ne tik padaugia, greičiausiais jau buvo. Kitame pasaulyje, aš nieko negaliu sakyti, aš nemačiau, aš nežinau, bet tikrai, nu, ten jisai visiškai, pirmas dalykas, žmogus sėdėjo be marškinių. Jau tai, vestuvėse, ten gėlės, dekoras, blėt, smuikas, groja ir taip toliau, ir vien. Ir irgi, monologais, ir ten visą kitą, ir aš išeinu, mano magijos, ten šou, mano asistentė atneša skrybelę, ir ten tokį bairį. Sakau, mėlyjeji, kokį daiktą ištrauksiu į skrybelės ir jau laukia jas sakys triušį, jisai prie visų gali, bybi! Ir aš stoviu, visi nutyla ir aš girdžiu Natalijos juoką, švengą. O šitą, žinai? Natalija, nu, blia, nereikėjo zvonko šią atsivest. Atsipalaiduoja. Tai, tai, žinai, žmonės atsipalaiduoja ir žodžiu. Ir būna, kad jie aptarinėja mane ir galvoja, kad aš negirdžiu iš šono. Arba žmonės galvoja, kad aš tų bairių apie save 100 kartų jau nesu girdėjęs visų įmanomų apie savo gyvenimą išvaizdą ar dar ką nors. Ir jau buvo, čia iškį savaitgalį buvau klube, truputį atsipalaidavau. Ir jo, aš būna ir išgiriu, ir pašoku, ir visa kita. Ir aš einu į tūliką, stovi kažkoks pičas ir aš... Ne. Šiaip, nesu ban... Gal aš nieko gyvenime negaliu atsisakyti, žinai, taip toliau, bet man užtenka, man 3 geri Kuba Libres, ten ir jau vakaras prasidėjo. Ir žodžiu, aš ateinu į tūliką, stovi bičios kažkoks. Ir jis... O, čiagi tas. Nu, tai būna žmonės, kad jie sako, neatsimena, čia tas ir taip toliau, pats su savim nieko nėra aplinkui, žinai. Gal dvasias mato. Ir aš einu į tūliką ir aš atėjau į tūliką, žodžiu, stoviu, darau savo reikalus, svajoju apie kokią gerą muziką ir taip toliau. Ir aš girdžiu, Sandra, teiks jas, tu išeis, sėdėk čia, Sandra, prisiekiu, tyla. Nu, blėt, greičiau. Vėl tyla. Aš... Tvarkausi ir jisai, Vizardai, blėt, greičiau! Sandra, tu nepatikėsi, Vizardai, greičiau! Aš galvoju, 2 variantai, pradarysiu duris, tai pašol tu nahu ir užsidarau. Bet tada ką, aš stovėsiu ten, kol ta Sandra trūks? Aš išeinu, labas vakarė. Ir plaunausi, žinai, rankas. Tai toks bairis. Būna žmonės, kai... O ką, Sandra, nebuvo, kas čia toks, blėt? Pirmas dalykas, Sandros jau seniai nebebuvo. Buvo tai, kas liko iš Sandros. Ir aš atsivar... Ta prasme, jis dėjo paskutinės viltis, gal, blėt, parodysiu Sandrui vizardą, gal pišiant gausiu. O, Jezau, yra bairis buvęs. Man atsiunčia Tinderio fotkę, kur kažkoks bičas nusifotkinė su manim ir užsidėjęs kaip Tinderio profilio nuotrauką. Tai čia irgi gal Sandros draugą ir aš tam bičui, kuris dabar prie tūlygo stovėjo, ten kažką pasakė, ar gali baigti, sakau, aš noriu pasirinkti, aš taip netgi piktai jam atsakiau, šiaip atsiprašau, jeigu jisai žiūri, nes aš stengiuos būti mandagus, nu bet tikrai buvo. Yra buvę, kur rūkomajam klube stoviu. Ir dvi panos už manęs rūko ir aš girdžiu, ką aš neka, ir čia kitas, ir jos nežino, pavyzdžiui, žodžio, iliuzionistas čia ištarti ne visi moka. Tai žinot, ką žmonės daro, kai jis sako, čia kitas. Ir aš jau matau, tai čia kitas. Ir ta kita sako, o kaip mane jis gėjus, o ta kita sako, ne, jis iš Kauno. Esim tai, apelėtas. Ir aš gal norėjau atsakyti, merginos, ar galiu atsakyti? O atsakinėjai, ar galvojai, tai, let it go? Ne, aš nusišypsau, nuėjau, nes jos pamiršo paskui tikrasai, kad ir buvo ten rekamatavęs. Tai būna ir stengias mandagiai su žmonė, bet sakau, išgeria būna fainai. Bet visi prašo, aišku, pradangyk mano pinigus. O tau, nedai, yra buvo taip, kur tu girdi, kad apie tave šneka, bet tu po... Labai dažnai, būna šiaip visai dažnai pasitaiko dabar, kad žmonės, jie, karočiai, atpažįsta tyliai tarpusavį, bet taip, kad aš išgirščiau.
Ir aš tada nežinau, ar man reaguoti ar nereaguoti. Kur tipo aš einu pro šalį ir jie tiesiog, čia tas iš bazaro. Bet taip, kad nu tipo pilnu balsu, žinai. Pavyzdžiui, jeigu tipo būčiau apie mikrofoną, tai tipo mes tojim kalbam, aš tėdžiu kurinai ir jie tiesiog tokie, čia tas iš bazaro. Jo, ir žiūrėjau. O čia man, ar čia, aš nesuprantu, kaip reaguoti tada. Ir esu turėjęs irgi porą tokių interakcijų, kur atpažįsta, tipo, nei vieno neigiamo žodžio, bet intonacija neigiama. Kur, tipo, aš lipau kažkada laiptais iš galerijos jau namo ir lipo kažkoks bičiukas, o, tas, karočiai. Sakau, ir aš kažką pasakiau nelabai gražiai irgi jam. Na, žinai, kaip aš būnu, kai jį geriu. Atsimenu tos to laikus. Mane yra tekę, nedai taip, jom, blėt, nedai, gerai, pys. Jis čia prikolį norėjo, jis nenorėjo taip pasakyti tau, nedai. Ne, tai tegul ir sako, normaliai. Nuosi bordiūrą, pys. Jo, ir aš nedo atsiprašinėjau už tuos nepažįstamus, o tu nepažįstamu atsiprašinėjau už nedą, blėt. Toks, bet Deivis, blėt, Deivis, jisai turi super talentą apsimetinėti geriečių, jeigu kai mes, kai aš kitus aš dažniausiai būdavau tas, kur daugiau marozina. Ir kažkurį vieną kartą Deivis atėjo. Stas, seniai, žinok, buvau istorijose vos vienam šių galvą neprisauna. išėjau laukas, sakau, einam. Ne, jis mano draugelį ten duchą pavadino. Tai. Man jis, žinai, ne, žinai, kas yra. Jeigu, tipo, nu, blė, tu... Tuose atvejuose tu pradėdai marozinti, bet bet jeigu tipo, draugas nieko nedaro, ant manęs gali sakyti, ką nori, bet jeigu tipo, ant mano draugų ar ant mano šeimos pradėsi sakyti dėl nieko kažką, aš tada jau biškiai aš dėl užpyks. Nieko irgi niekada, visų pirma, kodėl ta šiuvas tokia kepūrė buvo. Aš tai čia opime vieną kartą labai gerai atsimenu, kur ten tu buvai. Ai, jo, ten tai aš buvau. Jo, ir tu tą vakarą skai, ne, ir kitą dieną, blė, dėvi, jo, ten aš to prasme žiauriai. Nu, tai ten kalbėjo ne aš, o kaifas. Ne, prikolina. Žinai, su laiku išmoksiu kontroliuoti tos dalykus, išmoksiu ne. Ir tai būna, kad žmonėms aš dabar atrodo... išvis vanduo esu visiškai, aš dabar valgau sveikai, negeriu. Ne, tu vienas geri. Sekmadienį mes įrašinėjom kontribį ir aš gale kontribį podcast'o, aš užparinau nedą, nes nedą sako, blė, čia man rudinį depresiją, nakų išpisą. Aš padėjau sakyti, kad aš dar nesu buvęs toks laimingas gyvenime, koks dabar esu. Ir jis gerai, karočiai, baigiam. Ne, kiek minučių, tu sakai, pusantros valandos darysim, padarėm kiek minučių. Sakė, kiek minučių yra. Bet šiandien dėl šito tu visi tikrai biški pideriukas, nes kur aš sėdžiu, aš taip pat Deivis pasakau, blėsku, bai, man hujau. Deivis tiesiog atrodo specialiai, pradėjo pasakot, kaip jam ahujenai viskas, nu, tai taip. Kaip jam zaibys. Ir aš sėdžiu, sakau, nu blėt, aš džiaugiuos už tave, bet aš dabar pripistuoju. Ir jis sako, ai, karoči, turi degtinis namie. Ne, bet tada negeriu, bet šiandien tai pripysiu vienas. Man patinka vienam gerti. Aš norėjau tavęs paklausti. Sounds like a problem. Pašol tu nori. Gerai, paplaukit, kas esat vieni geria. Seniai, esi gyvenę vienas geria. Seniai, čia 10% ploja. Wizardas ploja. Ne. O man tas man kaip visas pasaulis. Jie jau, jukai. Karaučiai, tikiuosi, tu tikrai gėjus, kad pasipys galėsim tada. Gerai, o kokio, gerai, kodėl tu vienas geri? Kas buvo to gyvenime, kad tu nusprendė? Aš suprantu, ten aliuko, ne. Ne, tu tiesiog vartoji alkoholį, čia nereiškia, kad pripisai. Porą aliuko prie kaišio, jeigu ten žiūri, tai tipo viskas ok. Aš esu taip daręs. Trys kokteilį. Nu, blėt. Nu jau biškai per daug. Jeigu tu geri stipriuosis gėrimus vienas, man jau tipo... Man kai tu taip sakai, išeina galvoj tas tiktokas, kur kažkai pana sakiniais tiktokė rėkia į kamerą, sako, ai, tu na, kūro ne už tavo pinigus, bet geriu. Ble, biškai mano yra. Biškai mano yra. Jo. Aš norėjau tavęs paklausti, man tai tu vis tiek karts nuo karto būna išeini į miestą. Esi turėjęs kažkokių konfliktinių situacijų? Niekad, aš išeinu niekad nuo karto dažnai į miestą ir... Aš norėjau, nenorėjau prie žmonių čia tavęs daryti. Nu, aš iš tikrųjų, aš dažnai išeinu į miestą, aš išeinu į klubus pašokti ir pasitūsint ir su savo draugais pabūti, bet aš niekad gyvenime nesuturėjęs konfliktinės, įžeidžiančios, kažkokios tai sunkios situacijos. Ir čia yra labai įdomus dalykas. Tu klausai, kad vienas, tai šiaip man patinka vienatvė, man labai patinka būti vienam, aš labai gerai atsigaunu, aš turiu kartais laisvas ištisas dienas, kur aš prabūnu su pižama, nesiskutęs ir susivėlęs ir... Ir man būna, kad aš grįžtu po renginio ir vaibas adrenalinas tavo yra ant 10, o jau pusė 3 ryto. Ir aš turiu tokį krėslą panašų į šitą, kur aš atsisėdu,
arba kokį podcastą įsijungiu, arba savo žydinį užsidegu, ar dar kažką, aš įsipilu brendžio taurę ir pačilinu, man kartais su draugais nėra taip smagu. Bazaras su kulitaitė įsijungi. Žiūri, kuris su kulitaitė, ar tu daugiau pripysi. O ką, kulitaitė išgirs buvo? Oi, linkėjimai. Na, žiūrėk, linkėjimai, mylim. Agnė, faina, jinai per mano. Ne, per daug. Ne, viskas gerai, viskas gerai. Šiandien četinom, viskas zaibys, viskas. Četinai šiandien su kulitaitė? Nu. O tavo mergina žino tą faktą? Žinot ką, pradam nuo pradžių. Žiūrėkit, šitą džemperį aš apsivilkau specialiai, nes norėjau šį vakar. Ne, davai, žiūrėk, ne? Aš noriu perinam prie palaukit, kito. Palaukit, o koks klausimas buvo dar atsiprašau? Ne, palaukit, palaukit. Poh, gerai, viskas, baigia. Poh, blėt, tiesiog, karočiui, kada geri? Užsiburk, karočiui. Ai, aš galiu atsakymą dėl konfliktinių situacijų. Taip. Jūs žinot, yra toksai dalykas, aš turėjau daug draugų, kurie patyrė patyčias mokykloje ir taip toliau, ir visi man sakė tą patį, ten patyrė patyčias, jie pradėjo lankyti karate, ir tik jie pradėjo lankyti karate, nors jie, nu, gal ir nesakė niekam apie tai, iš jų niekas pradėjo nebesityčioti. Ir čia yra tokia kažkokia didelė, nežinau, kokia psichologinė, žinai, dalis, kai tu išmoksi šou biznis labai gerai, tai išmoksi turėti skūrą. Man nėra nieko, ką žmogus man galėtų pasakyti, kas, žinai, ten, nu, tave sutrigerinti, nes tu jau viską esi girdėjęs, tu jau žinai atsakymus, kai kas tau net nerūpi ir jau nebeimi galvą, nes dažnai tai būna apie kitą žmogų, bet kas varo, žinai, ant jūsų ar tai kažkas sako, tai yra dažniausiai visiškai su tavim nieko bendro, tai yra vien dėl to, kad žmogus kažkur nori išleisti savo, žinai, įtampas kokias nors. Tai padročink, plėš. Teisingai, tai va, tam ta, irgi labai geras atsakymas. Nu, taip, teisingai, taip. Svarbiausia. Gerai, žiūrėk, aš turiu vieną žaidimuką. Aš, karočia, tavo rankytis myklius, ane? Bet pažiūrėsim, ar tavo rankytis jaučia. Žiūrėk. Blet, kol kas skamba, kad pakviesim. Žinokit, aš taip tada. Kad pakviesim moterų ir vizardus fingerins. Galima dar vieną. Jeigu atvirai. Bet reikės vyrų, ne moterų. Ne, rimtai, mes turim vieną žaidimuką. Man reikės šaliko ir keturių vyrų, karočio. Žiūrėk, mes tau užrišim su šaliko akis ir stovės penki vyrai, tarp kurių būsiu aš. Ir tu nejučiam, tiesiog čiupinėdamas mus, turėsi atspėti, kur esu aš. Davai? Čia toks akistis, žinai. Ne, nereikia chujaus, blė, čiupinėti, tipo, ne. O kodėl tu nusprendėjai, kad aš tave pagal tai pažinčiau? Ai, pagal kvapą, tipo. Ne, bet, pavyzdžiui, o tai gerai, o tai dabar jūs stovit, aš už to makim, paliečiu ir atspėju, kuris yra. Jo, kuris, ne, du nebūt, kuris aš esu. Mane labai lengva būti, tiesiog kaklą galiu pajau. Aš pakviesiu keturis bičios, bus iš jūsų penki. Jo, ieškam keturių bičių arba puspikės panos. Bet tu susivaizduoji, kaip atrodys anonsė, aš už ištom akim su penkiais bičiais. Tu manai, man dar trūksta visokių plėtkų. Ne, aš neturėjau to omeny, bet man patinė. Todinė savo, nu, su savo žaidimais. Žinot, trauko ar tas gerai? Labai trumpai galim šitą adresinti po tos visus gėjus bairius. Žinai, kur, tipo, pas mus Lietuva yra tokia šalis, kur jeigu gražus vyras, nu, pideriukas. Nu, tikrai, jeigu gražus vyras, tai kam iš čia gražinus? Tai, blėt, sen, tiesiog gražus bičius. Gerai, kad mes tokie. Ei, tu manęs savo valdinį kvies. Viskas gerai, jūs talentingi. Patraukite stalą. Gerai, gerai, aš turiu savo juodą šaliką. Gerai. Ne, bijok, ten nėra triukų, ko mes paslėjom. Aš turiu tokį šaliką, kur užiša ir matai. Ir pys paukštus atskrenda, karočia. Jo. Gerai. Jo, ir kortelės kodas turi pasakyti. Štai, štai, štai. Ne, čia vizas. Tavo kortelį tik. 3 eurai dabar. Jo? Tu dar po? 3 eurai, tai. Nu, karočia. Gerai, tu užriškia makės ir. Kur vizardas? Paža. Aš karočia, buvo prie tam, kas nori susipažinti. Buvo prie tam podcast'e su kulitaitė skiruo, vizardas, kurva. Kur? Pirmas. Gerai. Nerekam. O kur man reikia stovėti? Ir kaip aš stoviu, jie prieina, aš turiu paliesti. Ir. Žinai ką, davai aš tau po vieną juos atvėsiu ir tada tu pačiupinėsi. Mhm. Į tą momentą tu reiškia, kas aš pamėtysiu, mes turim mūsų remėjų čiazį. O, taip jis mėtik čiazį. Bet jau ką mes Lietuvoje mėgstam, tai nemokamus dalykus, karočia. Blė, Deivis, iš visų jėgų moterį. Jisų. Su neįgalų. Aš. Nesitikėjau, kad šitas renginys tai baigsis. Galiu vieną aš. Jei jis tokį
Duok tam iš Klaipėdos, būk geras. Gerai. Labai jokinga frazė yra duok tam iš Klaipėdos. Kažkas iš čia bedirgsti, taip sako. Žiūrėkit, aš dar galiu trumpai, vis tiek čia galėsit iškirpti. Ir aš atsimenu kažkada buvau prie žaliųjų ežerų ir, žodžiu, ir stovi du marozai ir deginasi dvi panos ir jie valgo čipsus ir jie žiūri kaip visokio sodė, kaip kažkokia. Ir jie stovi ir jaučiu galvo, kaip jas užkalbinti. Ir pažiūri kitą ir sako, duok čipsų gal valgys. Lyg būtų kokia, žinai, karvė, kurią iš... Gal duok čia... Tai... Duok, aš žiūrėsiu tavo akis. Aš einu ieškot bachūrų. Ir tu netokčiau, tai... Pasakysi. Atrodo, dabar kaip rūsų desantininkas. Oi, palauk, bet nemokų mazgų žiūrėsiu. Atsiprašau. Nedai, man atrodo, tu tą daręs prieš tai. Kas stovės kitam vyručius nugaras? Gerai? Taip, gerai. Nieko? Ne. O aš kalbėti galiu, ne? Jo, tai reikia, čia laida tokia. Gerai. Tai aš tik vieną ranką galėsiu paklėsti. Taip. Žiūrėk, aš tau atvesiu po vieną prie tavęs prieis vyras. Tau reiks jį pačiupinėti ir ats... Tu dėjai per gerus išsirinkai. Jau galiu? Ar ne? Jo, tiesiog... Aš tik publikos galiu paklausti, gerai. Žmogus, kuris ateina, yra panašus, nors kiek į Deivį, ar ne? Jo, kažkiek. Vienas dalyvis. Ačiū, drauge. Žiūrėk, gali duok ranką, savo ranką, ir dabar gali pačiupinėti. Tu gal man mikrofoną galėsi palaikyti? Jo, davai, jau davai. Pra. Jo. Taip, kaukulės forma čia. Mhm. Šitas per lieknas. Kitas galiu? Jo. Jau? Taip. Per aukštas. Pizda, dėl... Aš jam įvarysiu kompleksu. Atsiprašau, tai manau, jau? Jo. Jau galiu? Jo. Jo, okei. Okay. Blamba irgi suprasna. O galima šitą palikti... Dabar esame kaip, nu... Vieną išsprendimą. Davai, galim vieną gerai. Gerai. Mhm. Gerai, toliau. Gerai, ir paskutinis. Jo, šitas. Koks didelis. Ai, ne, paskutinis, dar vieną turėsim pasirodo. Tai... Kaip tau atrodo, čia dėjus yra, ar nelabai? Ant steroidų. Jo, ir paskutinį turim. Jau gali. Ką galiu? Mes ką noriu. Žinok, irgi ne, arba jis nusiskuto, nubėgęs pavo. Atsiprašau, tuai. Ne North Face'as. Taip. Oi, tu koks tu protingas esi. Gerai, turėjom penkis variantus. Kaip tu atrodo, kuris... Aš manau, kad tas aukščiausias. Aš manau, kad nei vienas. Aš teisus, ar ne? Nu, blėt. Jo. Eikti. O galiu išduoti paslaptį, Deividai, kaip aš sprendžiau šitą dilemą? Nu, pasakyk. Kai jūs, mes nesusitarę buvom, čia jie improvizavo, jie bandė padaryti iššūkį ir taip toliau. Ar atsimenat tas bičias, kuriam sakiau, kad greičiausiai ar galiu jį pasilikti kaip variantą? Tai aš greičiausiai būčiau spėjęs, kad ten esi tu, bet kai jūs pasakėt, kad bus iššūkis ir reikės užrišti akis, aš daviau savo šaliką. Kai tu žišai man akis, aš iš lėto karts nuo karto pakeldavau savo antakius. Aš buvau įsidėmėjęs Deivido batus. Kiekvienas, kuris priejo, aš pažiūrėdavau jo batus ir atspėjau, kuris yra Deividas, o kuris yra ne. Seno vilko bairiai. Kitą kartą žinosiu, aš nusipirksiu antrą batų porą, kad turėčiau pakaitalą vieniem batam savo ir pasikeisiu batus. Pizdavo. Bet tu genius, ta prasme. Vodėta magija. Aš tai... Tu būtum augęs su mano šeima dar ne taip per kūčias. Aš pakviečiau įskyrus Arensą 4 žmonės, kuriais aš norėčiau būti. Jo, man patinka. Čia gal pasijaučia biški Deivid tavo narcisizmas. Kas buvo atėjo? Pagelkit rankas. Atsiprašau, būkite vieni.
Šiaip yra vienas ir ten vienas. Pagal labas. Pagal etiketą tu turi žmogaus atsiklausti, jeigu tu jį fiziškai lieti ir taip tarau, tai atsiprašau, nepaduokit manęs į teismą. Čia jie mane privertė. Nebent norit pinigų. Bet man patiko, Deivi, šitas, kad biškai išlindo kenki tavo meilę savo. Žinai, kur aš pakviesiu žmonės, kurie panašus mane yra. Ne, aš nekviečiau, aš matau, kad labai daug panų ir žiūriu, blėt, barnų nelabai yra. Ir aš pirmi, jau klaipėdėti tai nuo, blėt, nuo vakaro laikiau. Bet visus kitus tiesiog... Bre, čia šiaip, man atrodo, būtų geras būdas merginą sunaikinti, jeigu paimtum paną vietoj čiuvo ir man sakytų, blėt, panašus idėjų. Bet... Ne, aš diplomatiškai išsisukčiau, sakyčiau. Jo, jo, tu pajūrėjau. Deivio oda šį vakarą labai švelni. Jo, jo. O tos krūtis, kaip visada. O kam? Viskas gerai, viskas. Bliamo, žinau, geras labai. Aš jau pradėjau. Dar pasėdim biškį? Davai, galim dar kokį 10 minučių. Mano panai temperatūra, nenoriu namo grįžti. Tai pasėdim dar biškį. Šitą, gerai, žiūrėk. Buvo į raustų senai. Grįši dar? Nes kiek girdėjau tau siūlė dabar, ne, į raustus 1x1 eit, bet nevarėjai, man atrodo. Nevarysi. Truputėlį šią vasarą ir šį rudenį persidirbęs esu ir aš norėjau pasiruošti. Pirmas dalykas, kai aš ėjau į raustus, galvau, okei, pabandau, aš labai bijojau, labai jaudinaus, aš pirmas mano atsakymas buvo ne, galvau, neįsiu, nes nepavyks. Aš žinau, kad... kad žinau, kas bus varoma, galvoju, ar tai tiks mano brandui, nes aš, žinot, aš esu ne tik tai atlikėjęs, aš esu ir savo vadybininkas ir produceris, aš darau ir visą marketingą ir prižiūriu dalykus ir aš dirbu ir manto vadybininkui ir pačiu mantu. Ir aš galvoju, vis tiek, varys ten los mano draugai, mano šeima matys, mano klientai ir jiems patiks ir tada galvoju, okei, žinot, kas yra super gale? Super gale yra, kai tu nebebijai. Nes mes visi stengiamės ar prieš mylimą žmogų, ar prieš simpatiją, ar prieš kažką pasirodyti geriausiai pusiai. Ir ta galvoju, ne. Nes yra super gale nebijoti, sakykit, ką norit, darykit, ką norit, bet galvoju, aš pasidarysiu namų darbus. Ir galvoju, reikia padaryti, kad būtų ir smagu, ir faina, ir intelektualu, ir kažkaip taip. Nes aš tikrai didžią dalį rašiausi pats, aš ten dar kai ką jai išmetė, aš atsiunčiau ten daug tų bajerių. Kai ką man pagelbėjo, nes ten insai džiaukų kažkokių buvo, ir Airidas labai, ir Arnas ten, kuris, žodžiu, dirbo, patarė. Bet man labai patiko pabandyti stand-up, man labai patiko pabandyti raustus, man buvo faina, bet aš pats nesitikėjau. Aš jaučiausi kaip tas žmogus, kuris, žinot, ten ateina į talentus, padainuoja ir visi sako, wow, tu turi gerą balsą. Aš nežinau, aš žau, tikrai būsiu silpniausias, bet aš žau, labai gerai, kad būsiu aš, nes jie turės medžiagos ką varyti, nes mano išvaizda, mano ten visi tie dalykai, žinai, ir taip toliau, ten, nu, ant manęs gali, žinai. O kam tavo išvaizdos tu? Fine. Ką jie stumė? Ne, aš tai buvau tam renginį, aš apšildžiau, blėt. Kad aš, nu, kad mes Basko pat... panašus, kad Babyface'as, bet aš galvoju, mano geras bičiulis, kviečiu, siūlau jums labai pakviesti į Viečeslavas Miskevičius, vienas man geriausių draugų, žiauriai fainas mano draugas, bičiulis. Pats Viečeslavas savo pasiplavo. Bevei. Ir jisai man labai sakė, aš sakau, tu renginiuose turi labai gerą humoro jausmą, tu labai gerai improvizuojas, genialiai improvizuojas, nerealiai. Jis mano jubiliejų vedė, Verkių rūmose dariau vakarienę ir jis mano jubiliejų veda, jis mano mamai bučiavo ranką ir sakė, daugiau tokių nebegimdykit. Ir jis mane išmokė priimti bajerį, nes žinot, tu tiesiog žiūri lengviau ir man tikrai labai smagu buvo, aš tikėjaus dar daugiau, kad jie dar geresnių bajerių pavarys ant manęs. Ir jisai sakė, sakau, ką jeigu sakys ten, kad tu šioks anoks, o tu sakyk, aš dar blogesnis ten. Šiaip jau, tu labai gerai paskai, kai tu atsidarai, sakai, aš, ką jūs pasakėt, aš viską su jau girdėjęs. Nu, tai kažką, tai... Savo šeimą. Atėmiai gali iš jų, žinai, taip, taip. Kaip pats parodai, kad ir man steigės. Labai patiko, aš labai noriu pabandyti dar kartą, kad nors stand-up apie jokios magijos. O tai gal stand-up jau dabar? Tipo. Labai norėčiau, bet man atrodo, kad arba niekam nepatiks, arba nežinau, ar blogiausia atėjo, bet žinai, čia tas yra, kur. Net geriausi komikai būna kartais, kur užlipa ir prastai pasirodo, bet žmonės greitai pamiršta. Nu, tipo, ar tu gerai pasirodai, ar tu blogai pasirodysi. Žmonės, tuo pat metu, kai išeis iš renginio, išeis per duris, jie pamirš tiesiog, ar tu gerai, ar tu blogai pasirodai. Jo, ir aš sakau, aš tai, norėčiau skirtumas? Pabandyti ir raustus šį kartą tikriausiai mums neišėjo dėl laiko, dėl... To ir kad aš būsiu išvykęs ir kad pasiruoš nespėjau galbūt dar po kokių metų žiauriai norėčiau pabandyti, aš jau turiu keletą idėjų ir tai žybai kokių porą bairių gėlų parašiau. Vat kai tik norėjau paklausti tavęs, ką buvo sunkiausia ir ką buvo lengviausia rausti, arba medžiagos rasti apie juos? Galvojau, kad bus lengviausia Tada Vidmanta, nes jisai dėmesio centre
ir Vita Žiba. O nes moteris. Sunkiausia bus kokį nors Grimalį. O man gavosi, tai sunkiausia buvo Vita Žiba, nes čia yra, jeigu magijoj moteris lipa į dėžį ir tu smaikstai kardus ir tai atrodo okei, okay, kai vyras šaipos iš moters, ne viską, pabažu buvo pora gerų bajerių, kur sako, ne, žinai, ten ir taip toliau, kur man atrodo, kad okei, bet kai vyras sako tą moterį, ir čia ne seksizmą, bet tiesiog, jinai, nu, kažkas tokio. Ir nežinau, kodėl, bet tai taip gavos. O sunkiausia tai buvo, žinokit, tiesiog tos kelios minutės iki tol, kol aš atsistojau ir žinai, ten atrodė, kad viskas, nes atėjo visi, manęs daug kas nežino, yra jų draugai labiau, tai yra žmonės, kurie stand-up'e, aš esu iš vis ne prie ko, aš stand-up'o nebuvau daręs, aš atsistojau ir galvoju, okei. Okay. Tai aš neveltui, tai vienoje vietoje pasakiau, pizda mano karjerai. Ir taip toliau ir aš supratau, labai daug dalykų padėjo. Ir pasijuokti iš bet kurios problemos, tai yra padaryti ją mažesnę. Ir aš supratau, kad buvo labai faina, tai buvo vienas nuostabiausių mano gyvenimo patyrimų. Ir aš labai džiugus, kad jie mane pakvietė. Wow, ei, paplojam. Kartas plojam. Man tai tą vakarą net matės, nes tipo, aš apšildžiau tą renginį, po to jūs ten varėt ir mes po to tipo, aptelint varėm atšvesti visą renginį, zimą prisitrynė dar, karočiu. Taip pamenu. Ir matės, koks tu laimingas tada buvai, žinai, nes tipo, man tas su šotais, blėt, visus ateina, gal čia nereikėjo. Šiaip tai, ne, aš su šotais, šiaip tai aš to noriu pasakyti, aš bet kada einu dusit, esu toks laimingas. Čia nebuvo dėl to vakaro, ta visa, aš su šotais ateinu visada ir aš visada užkuriu vaibą. Bet aš labai džiaugiuosi, nes šiaip ir susidraugavom labai fainai ir su Grimariu, paskui su Airidu mes dabar susirašom, pašnekam ir tokių, nu, fainų žmonių atradu, ir šiaip, nu, pamačiau, ant kiek gilus, ant kiek ir šiaip faini ir protingi yra komikai ir ant kiek daug, žinai, yra dalykų. Taip, net ir tu. Ne, aš atsimenu Zimą biškiai pisu ir jau blėt apie magiją. Taip, mes turėjom bendrų temų pašnekėjom. Ja, labai įdomu. Taip, viskas gerai. Magija yra įdomu. Nebūk dabar, kad dabar klimaksiniai panedam biškiai. Labai įdomu. Įdomu gal buvo man. Nu, tai ką tu pyderas? Ne, žinau. Man tai buvo smagu tada. Tu gali kokią nori nuomonę turėti, man tai buvo tai hėlai smagu. Ne, tai blėt, jop tvai man. Nu, gerai išneikė burundukas. Ei, kuris čia burundukas? Tu. Kodėl? Storesnis. O kas yra burundukas? Nesimatęs, čipmunkas. Kur va, dar sunkiau nachui. Karvažiai, tai paaiškinti, dabar labai sunku, labai daug eterio sugaišim, gal aš tau paaiškinsiu, kas yra burundukas. Pizu, ką jie veiks rytų, tegu sėdi. Man rytoj pusė 6 ryto kelti, žinokat, aš tau... Sinyk meguoti, seniai, varam. Taip, grinai, varam geriau jau. Ne, aš grįšiu namo, aš iki pusė 6 FIFA žaisiu, tai kviečiu prisijungti, jeigu noriu. Taip, bet šiaip, žiauriai keista, aš esu karjerų darbų praradęs, vien dėl to, kad ryte kartais labai sunku keltis. Jo, man yra kaip ir, žinot, kiekviena profesija, aš visada galvau, ramiai man tai, kiekviena profesija turi savo fizinius dalykus, pavyzdžiui, žmonės, kurie kažką krauna ar atsistoja dirba, ten kirpėjai, žinau, kad turi nugaros problemų, sanarių problemų, ten lakūnai turi vienas, tai toliau, kas yra scenui dirbančių žmonių problemos, komikų, pavyzdžiui, mano tas pats, magijos atstovas. Atsikelt. Psichika. Yeah. Man tai psichika. Tai yra įvairius, ten, žinai, momentai, kaip nerimas, depresijos, dėl ko yra ta liūdno klauno, žinai, nemigos dalykai, nes tu grįžti užhaipintas po renginį, negaliu užmigti ir taip toliau. Tai čia yra kiekvienas tešam savo kryžio, bet aš mokau susitvarkyti. Aš tai kaip kūdikis miegu, žinai. Rimtai? Jo, aš grįžtu, nu gerai, prireikia kažkiek laiko. Bet tu visiškai... Aš kol važiuoju taksui iš renginio, aš apsiraminu, Vilkickytis dainų įsileidžiu, patalai, blėt būna, ir po to į patalus miegot, ir miegu iki 11. Bet tu būni absoliučiai blaivas, nieko... Ne, blaivas absoliučiai, šiandien, pavyzdžiui, blaivas, nieko, ir grįšiu namo, nu gerai, šiandien tai FIFA grandžiu, bet šiaip tai tu pagrįžti. Aš tai man tai yra šitas dalykas, kad jeigu po kokio gerą renginio grįžti namo, jeigu neužsikūrė ten joks judesys, neišėjai į miestą, grįžti namo ir sėdi toks... Ne, tai blėt, ne, jeigu man tai, pažiūrėjau, jeigu man po renginio užsikūrė, tai aš ir pisu, blėt, kad užsikurtų. Čia paprasta, nori daryk. Ką pisi?
Nu, kad nu, užsikuriu, ble. Ai, gerai, ok. Nežinau, man yra tas, bet aš, man būna kartais, kad aš planuoju, pavyzdžiui, eit mėgot gerai, grįšiu vakare, nusprausiu, eisiu iškart mėgot, nu, eisiu mėgot 11, grįšiu tada po kokią renginę gerą, nu, ir trečią rytą jau žiūri į tuvo video, tiesiog kaip apie Romėnų armiją, ką nors. Aš esu trečią rytą obuolių piragą kepęs pagal Betos receptus ir nieko minkau tešlą ten tarpuoju. O tu paskambinai, zdrova, bet, žinau, labas, klausi, kiek pieno piltite? Man tai dabar pusė trijų rytą. Tu šiaip biškiai atrodo kaip Betos pusbrulis, kažkokia giminė, bet ne pirmo lygio, žinai? Mantas Nikolson, jo. Geras, reikėt, o žinot ką man komentaruose rašo, Wizard yra mano pseudonimas, mano pavardė yra kita, ir kai man tas Wizard atsirado, Visada atsirado dėl to, kad mano mokytojas Arvidas Tonys, aš jam sakau, aš noriu vizitinių, ir man buvo gal 14-15 metų. Ir jis sako, gerai, aš tau su printeriu, powerpointu padarysiu, ten kompas, čia gūdus, nežinau, 99 metai. Ir wow, jis ten padarė, ir sakau, nerašykit magician, nes visi rašo, Mantas magician. Nu, tipo, rašykit wizard, burtininkas, tipo magiškai. Ir jis užrašė per didelių šriftų. Ir visiems, kam duodavau, o, Mantas Wizard, kaip faina, o, Mantas Wizard, kaip faina. Ir tas Mantas Wizard taip ir prilipo, kad, okei, ir galvoju, žaidžia man to komentarai. Išina kažkoks straipsnis apie mane, komentaras. Kiek galite apie tą jobaną lenką rašyti? Kokį lenką? Ažukai. Ir man tada, jeigu žmogus pamatė W, jam nedėjo, kad čia angliškas žodis, jau, kad čia lenkas. Yeah, yeah. Geriausias bairis. Wizard nuo Vladislav. Prisiekiu, tikrą istoriją mane pakvietė Šalčininkų kažkoks centras į pasirodymą. Aš pasirodau, aš Šalčininkuose, kur yra daug lenkiškai kalbančių žmonių, piluosi kūrą naktį po renginio, kas yra pusė 12, pusė pirmos nakties. Bar man į langą žmogus sako, jūs čia tas, aš pažįstu. Jo, sako, kuo galiu padėti. Kaip jums pavyko pavardę pasikeisti su W? Ir tu įsivaizdai, jam taip yra, žmogus degaliniai naktį. Lenkas mane pažino ir pamatė, kad su... Ir aš sakau, žinot, aš nepasikeičiau, tik tai mano pseudonimas, aš labai atskiriu. Šiaip man labai geras sprendimas buvo pakeisti Mantas, nes kai kažkas varo, ar ten, aš suprantu, kad kažkada aš įjungiu Mantą Wizard, ir esu Mantas Wizard, o kad aš kada aš įjungiu tikrai Mantą paprastą, kuris neša šiukšles, vaikšto su šliurėm ir geria kokteilį. Tai labai gerai tai padėjo skirti, tai va, tai dėl... Bet man atrodo, tu tas dabar, kur tave tėvai Mantų Wizard vaidina. Kaip? Tave tėvai Mantų Wizard, tave pavardė nesikreipi tave tėvai. Ne, jau savo jėdė bilė. Ne, jau ką, aš labai myliu savo tėvą. Aš turiu nuostabų nerealų brolį, kurį irgi labai myliu, kuris labai labai gerai stariam. Brolis mane visada labai gerai irgi ir parausina. Koks brolio vardas? Karlis Magician? Ne. Mano brolis visiškai normalus, adekvatus žmogus, dirbantis normalų darbą. Jis yra kariškis, yra buvęs Afganistane, jis yra wow. Ir to pačiu ir man geras draugas. Tai mano tėvai mane mantų, vadinai, labai gerai atskiria, nice. Kad jis mane ir nuleidžia ant žemės. Nice. Gerai, mes, manau, po truputį galim įdėti pabaigą, galim užbaigti vėl kokią nors gražią, na tai jaučiu, ne? Kokią? Kodėl gražią? O kodėl mes visada gražiai? Gerai, tada tu pasiūs dar kokius 2-3 žmonės nachui ir galėsim baigti taip, jeigu nori. Gerai, palauk. Baigsis kaip visos kūčios su mano šeima. Gerai. Iš plakelės į kaktą, močiūnė. Aš keliu. Tu žinai, kur plakelė, kaip kortas mėto. Jo, plakelė, kai įsibė. Aš dabar pasijaučiau kaip... Aš dabar atrodo kaip katiną su lakai lazeriuką jungi, kur... Kaip ninzara, aš jūs man atvaikystė mokantis kordo triukų lengvą, ar tu išmokai greitai. Da nebijokit. Gerai, tiesiog vieną balą atsiskui ir taip akis, karočio. Piku tūzas įstrygės, karočio. Is that your card? Labą dieną. Tai kaip pabaigiam? Nu tai sakykit, kažką jau siūsi, na. Ai, jo, va, teisingai. Bareikis ir stonkai, what the fuck, nachui. Kodėl, bled, kodėl tris kartus pirštis, bled, reikia? What the fuck, nachui. Ta prasme, tu tris kartus jo plikė visų HD, nachui, matėjai, bled, visur kaip tik, ai ne, vieną kartą į piršos. Tai ne, vieną kartą į klaupys. Tu matau, nesusipratai, nežinai, kas čia vyko, ne? Ne. Kas nežino, tai papasakosi dėjų tu ir man pasakyti. Nu, ką čia pasakot, bled? Nu, karočia, žmonės nežino, reikia pasakyti. Tai karočia, Stonkuvienė su Bareikiu, sakyk ir tu vienu metu. Stonkuvienė ir Bareikiu. Kurva. Kurva. Gerai, Stonkuvienė su Bareikiu.
Gerai, sakyk. Žinau, kad sunkvenio su Bareikiu. Ne. Trečią kartą. Bareikiu susižaidėjo trečią kartą jie. Per tris metus trečią kartą. Nahui. Ta prasme, blėt. Jo, va, čia kaip teorijos egzaminas. Na, va, Kristupas gerai sako. Blėt, Karočia, linkėjimai Stonkuviniai ir Bareikio plikiai. Būkit laimingi. Ties 11. Man labai patiko, va, aš noriu nupizinti iš Kisliauko idėją. Jas Kisliakas Facebook'e rašė, kad pasipiršo tris kartus, tai dabar tris kartus skirtis turės. Tai man čia tai fainas. Gerai. Gerai, man tai tu nori ką nors nakui pasiūsti. Pas mus tokia laida yra, jeigu turi... Jo, siunčiam nakui, šiandien siunčiam nakui. Šiaip mano svajonė yra kartais išeiti į sceną, bet aš nebuvo kažkaip progos, bet buvo... Ai, buvo per austus, sakau, nakui čia mane pakvietė. Jo. Šiaip tą patį visą vakarą galvoju būdamas čia, bet... Labai gerai. Aš manau, ant šito galim ir pabaigti. Ačiū labai visiems. Pablogit mūsų svečiai, Mantui Vilzai. Pablogit Deividai Vizgirdai. Pablogit Nedui Zimantui. Ačiū labai. Ačiū, kad atėjo. Su jumis, kaip visada, buvome mes. Ir kaip ir kiekvieną kartą, mylimieji, bazaras. Ačiū labai, iki kitų kartų, ate.